Sveiki, ačiū Jums žemimą. Čia dar vienas Rantulio psichozių epizodas. Senokai nesimatėm, mano kaltė. Justas buvo atvažiavęs viską dar šiandien Justo, mes nukdirbom. Ir šį kovo mėnesį Jūs pamatysit mažiausiai du epizodus Rantulio psichozių. Čia tikrai prižadu. Antrą aš darysiu, ko gero šią savaitę mes važiuojam savo smulkio buržuazinio atostogų su Rasa į Nidą, tai ten turėsiu daug laisvo laiko ir ne tik visą tą laiką skirsiu gariniai pirčiai ir baseinėliui. Padirbėsiu su jumis ir tai bus laida atsakymai į klausimus, trečioji laida, bet aš iškart matau, kad atsakymas bus tik vieną, vienintelį klausimą su išsiplėtimais. Prieš mums pradedant, tai pasveikinkit mane, aš įsigiau dar vieną sintezatorių, tiksliau čia jau ne sintezatorius, čia yra jau stage piano vadinamas ir aš jį pirkau kaip midi klaviatūrą, dėl ko? Dėl to, kad kaip tikram snobui man vis dėlto reikėjo, kad klaviatūra būtų tikra medinė su pasunkinta akcija, kad tai būtų tiesiog fortepiono klaviatūra, tai ne pigus daiktas. Tai gana senas gaminys, kuris failas jį pradėjo gaminti prieš 8 metus kažkur. Bet dievažys iki šiol yra labai geras ir pirmiausia geras dėl savo klaviatūros, o ir tembrų pas jį ten pilna labai gerų. Tai, o dar vieną įsigijau daiktą, tai dėl šito galite nelabai sveikinti, čia toks arkliukas labai pigiai gavau. Bet čia turbūt paskutinis mano sintezatorius mano kolekcijai. Čia yra Yamaha CS6R rekinė versija, tai yra šito vyresnis brolis. Apie šito aš iš vis net nekalbu, nes čia yra toks geras daiktas, bet nėra ką kalbėti apie jį daug. Tai čia aš jums pasižadu kaip tikras melagės, kad čia paskutinis mano sintezatorius. Jo, mes išdurnėjome senatą, aš vieną dieną prie tamsos sutikau vieną muzikantą, labai gerą būgniką Lietuvos, ir kažkaip pasigyrėm, kad dabar sintezatorius metėmės, jisai sako, aš irgi. Tai va, gerai, o dabar mes keliaukėm į šią laidą, tiesiog išvies trečioji atsakymų į klausimus laida, bet aš spėjau, kad ji susidės tik iš vieno atsakymo, iš plėstinio atsakymo į vieną klausimą, kurį šiaip neseniai uždavė vienas žmogus, jis matot jį, taip apie mano tėvą, bet tuo pačiu išsiplėsim ir apie mano mamą, o pradėsim nuo melagių ir padugnių, kurie žinodami, kaip ten iš tikrųjų yra su mano tėvais, nemeluoti negali. Pirmoji melagė yra Janutinė. Tai jums labai gerai pažįstamas asmuo, žmogus, kuris tiesiog negali nemeluoti, patologiškai meluoja, kai būna sutrikimas psichinis, kai žmogus labai vagia, kaip Winona Ryder, tai būna ir sutrikimų, kai žmogus ištisai meluoja, čia yra psichopatijos ar sociopatijos, lengvesnė psichopatijos, vadinkim, forma, būsena. Tai Janutienė tiesiog, nu kiek aš žinau, visą karjerą jinai meluoja. Ir meluoja jie tradiciniu, klasikiniu, kremliniu būdu paimti dalį tiesos, sumaišyti su melu. Ir tai yra dar baisesnė melo forma. Kartais įgyma tiesiog melą ir kiša jį kaip niekur nieko. Patologiška boba, nu ką jau padarysi, seniai jį, reiškia, tai daro tai sėkmingai. Ir jeigu jei įvyktų tas fizinis fenomenas, kurį mes žinom iš to proverbinio melagio, kuriam nosis užauga nuo melavimo, tai jinai būtų tokio nosis ilgumo, kad ta jos nosis būtų ilgesnė už patį ilgiausią aukščiausio milžino birką. Ir galbūt netgi apjaustų žemės planetą keletą kartų. Mes pakalbėsime taip pat dar ir apie Vitą Tomkų. Labai įdomi istorija. Kitas melagis, ten jau, jeigu Janutienė bando išlaikyti kažkokį stiliuką, tai ten jau prarvalo, ten jau gavno patrūbam, parėjo jau kaip reikalas. Apie tai aš turbūt vėliau papasakosiu, mano santykis su juo yra juokingas, jo paties iniciatyva. Jis labai ilgą laiką mane ignoravo ir neleido ir liepė ignoruoti mane savo tiem klapčiukam, tušų naujos tiems žurnalistėliams. Bet po to jau pratrūko. Na gerai, tai apie tai vėliau. Kalbant apie Janutienę, aš labai nusistebau, aš pamačiau jos daugiau video, tas jos kanalas OP TV. Opozicija, suprask tave, tai anksčiau Janutienės klidėsiai mane pasiekdavo daugiau rašytinę formą ar kažkokių padrikų ištraukėlių. Vieną iš jos laidų aš esu netgi žiūrėjęs, kai atėjo Jakilaitis su Šeškum ir ten buvo toks tokšo, aš iš jo padariau dainą. Labai gerbėjo. Jį pateko SSG albumą Flendžia. Ir Jakilaitis ten yra atlikėjęs vienas iš jų ir aš atsimenu, ar skaminau, Edmai paklausti jo
leidimo, ar aš galiu dėti albumą ir jam pranešti, kad aš ketinu jį užfiksuoti, užrašyti jo duomenis Agatai, žinoti, kad jam priklauso honorarai nuo perklausų skaičiaus. Tai Edmundas truputį nustebo, aš jam parodžiau nuorodą į tą dainą, kad jis susipažintų, kas ten yra. Nu, ten, daina vadinkim, ten su autotiunu Edmundas priverstas dainuoti, kaip ir kiti laidos dalyviai. Jis sako, okei. Janutinės aš nebuvau matęs iki until recently. Ir jūs ne kartą pastebėjot mane sakant, kad aš nebejoju, kad galvanizavosi penktoji kolona kaip tik dėl to, kad Ukrainai pradėjo nesisekti fronte. Man tas nekelio jokių abejonių čia ir pradėjo lysti ir furmą pradėjo daugiau neršti. Atsargos pulkininką Bagdoną kaltinamas karo kurstimu, kai atsargos pulkininkas Bagdonas kažkurioje laidoje pasakė, kad reikia daugiau padėti Ukrainai. Ta prasme, vos neiki ten kinetinės pagalbos, kas yra visiškai logiška. Tai vat visi šitie ždūnai yra ukrainiečių nukaltas terminas, kurio jie įvardyja ždūn, laukikas. Terminas skirtas tiems, kurie greitai rusų teritorijose, kurias rusai akivaizdžiai greitai okupuos, iš jų neišsinežina, kiek jie bebūtų raginami karinės ir civilinės Ukrainos valdžios nežintis dėl savo kalio gelbėjimo, jie to nedarydavo, nes jie laukia rusų. Tai čia toks daugiau taktinis ždūno yra apibūdinimas, bet, sakyčiau, strateginis ir filosofinis mūsų kontekste ždūnas, tai ir yra visi šitie furmos, visi šitie tomkai, Vitas Tomkus mano gilių įstikinimų, yra ždūnas, visi šita šunauja, kuri vienai par kitaip strateguoja. Aš nesakau, kad jie mano, kad rusai čia tikrai tuoj pat ateis, bet jie jau dabar strateguoja, renkasi savo retoriką atidarina pagal tai, kalibruojasi prie to. O kas, jeigu rusai va, tikrai čia ateis ir po poros metų, ar po šešerių metų. Ir tada va, toks furma galės ištraukti savo print screenus iš savo Facebook'o ir sakyti, vo, tavariš ruskijas, matryte, ja, vot, pravas, harošo, gavaril. Tai taip šlikščiai skamba, kad aš net neversiu. Tas pats liečia ir tą, reiškia, ryžą, bobos, prigimties isterikę Vito Tomku,
Ir man atrodo, kad Janu ten irgi tuo pačiu šūdu, šūdu šešupė tą pačią plaukę link ten. Tai va, Janu ten aš pradėjau daugiau ir nustebau, kiek jį yra neprašnekanti boba. Dešimtis metų prieš kamerą, dešimtis metų prieš mikrofoną. Ir jį lagina kaip ta neringa... Skienę, aš aišku, sąmoningai pradžiau, jį nesuformuluoja sakinio, jį užsikartai psichavoja. Gali būti taip yra dėl to, kad kažkokia spranžina jos ten makauliai iš karčios patirties būnant matyt tampamai po teismus dėl šmeišto ir melo. Jį matyt tą spranžiną aktyvuojasi pas ją. Ir kai būna šunis, kad nelotų jiems nuperka nuo miesto legendos tokius tokias apykaklės, kurios elektrinę skierką, na, tarsi elektrinis piemuo šuniui, suteikia šiek tiek skausmo, kad šuo nelotų ir taip šunis atpratinami nuo lojimo, taip matyti tą spranžiną tos melagės galvoje, priverčia ją užsilaginti vidurį sakinio ir kad kaip čia, kaip ne taip, kad čia ką nors netokio pasakysiu. Tai čia aš tiek prisižiūrėsiu jos, kad aš net pradėtų perimti ją, kaip Woody Allen'o filme Zelig, kai pagrindinis herojus tiek susitapatindavo su jais supančiais, su jo kelyje atsiduriančiais asmenimis, kad tampa panašiais į juos. Mimikuoja. Tai va, aš toks truputį Janu ten netapau dabar, tai nepykit. Tai va, šita neprašnekanti Filadelfijų karalienė, šita žurnalistinė šliūcha, pasirodo, nelabai sugeba suformuluoti savo mintį savo vadinamose laidose ir kai ten pasikviečia, dažnas atvejs būna, kai pasikviestas koks nors padugnėjas laidoj, geriau mintis dėsto negu jį pati. Aišku, tai negalioja Smoriginui, kur yra vienas epizodas, kur apie mane jie ten kalbėjo gana ilgai ir matėsi, nu, man pasirodė, kad jį net nervuojasi ant Smorigino dėl to, kad tas debilas net nesupranta, kur link tą žurnalistinę prostitutę suka. Toks iškiai debilavotas žmogus. Bet ką čia. Tai tvarka bus tokia, mes žiūrėsim video, kur Janutinė kalba su Butkevičium, su Širinskinė ir jeigu spėsime ir jeigu reikės, tai dar su Smoriginu ir aš juos komentuosiu pastabdydamas ir dėmesį iškart pranešu, kad tai nėra piratavimas, YouTube'o taisyklės leidžia naudoti tokiu būdu svetimą medžiagą, su sąlyga, jeigu tu ją modifikuoji šiuo atveju, aš ją komentuosiu ir tai bus fair use. Tai jeigu šliūcha nori kreiptis į YouTube, tai negaišk laiko. Po visų negandų, kada va čia ir Stepukonį atvežė, ir Tapina visi mėgina pažadinti iš letargo, sako, Tapinai, tavo va, kolega kalėjime, ką tu apie tai galvoji, kaip jis ar iš tikrųjų? Kalėjime atkreipi dėmesį, kaip kalėjime sėdėjęs, kriminalinis nusikaltėlis Butkevičius, nelabai sakyčiau, jaukiai jaučiasi, o ta vulgari bobelka net nesupranta, kad jis stato į nepatogią padėtį. Gerai, žimtumiau. Įmanoma, galėtų Tapinas pasakyti, ar įmanoma pralošti 40 milijonų, kaip čia mums yra įteiginėjama, vien užsikabinus ant reklamos. Tu kalbi kaip apie lošėją profesionalą, kuris taip. Tikrai žino, kaip tai vyksta. Jisai turėtų čia, jisai kaip specialistas galėtų sudalyvauti šitame visame, bet jisai tyli. Čia toliau insinuacijos, kad Tapinas vagė pinigus. Ir čia nėra toks jau nekaltas, žinot, dalykas, kai tu tepi taip masiškai ir Janu ten, ir visa ta šunauja Tapina kažkokiu vagimi. Tai net ir normalų žmonės yra tam tikra dalis, pradeda tuo įtikėti ir Tapinas labai teisingai daro, kad ginasi teisiniam priemonėm šito melagio. Už tai netyli Algis Ramanauskas greitai, kurį, tarp kitko, Algį Ramanauską prokuratūra patraukė atsakomybėm baudžiamojant. Nu, tai jisai... Šita buvo bent tiek debilė, kad jį net būdama ilgametė žurnalistė net nesupranta, kas yra iki teisminis tyrimas, kas yra jau patraukimas baudžiamojant atsakomybėm. Manęs nieks niekur nepatraukė. Aš nesu joks ten neįtariamasis, nes specialusis liudytojas, aš nesu, manęs nieks nekvietė nei apklausai, nei ką. Ir aš manau, kad bus šiuo atveju. Čia kalbama apie šitogi prokremlinio bežionės, kaip jis, kur tarpas tarp akių per mažas. Keliūno pareiškimą į prokuratūrą ir policijos pranešimą jam, kad tik teisminis pradėtas. Tai aš turbūt techniškai ir esu specialusis liudytojas,
kas yra vienas žingsnis iki įtarimo, nors manęs iki šiol nieks nepakvietė niekur. Ir tas jau mėnesį kažkur tęsiasi, tai, nu gerai, žinom, kas toliau. Jis sako, kad man jau patikti kaltinimai. Melas, meluoja Sabaka. Prilojo kalnus. Jisai čia sakė, reikia ištremti pusę lietuvių. Loji čia tu, Sabaka. Aš nesakiau, kad reikia ištremti pusę lietuvių. Ką aš sakiau, ir tas yra tv3.lt video, puikiausiai ta laida prieinama ir matoma, kad aš ten sakiau, kad mano paskaičiavimais Lietuvoje yra nuo ketvirčio iki trečdalio rusifikuotų asmenų, kuriems prie ruso buvo geriau, kitaip sakant, aš tuos žmonės laikau penktąją koloną, ir aš visai nieko prieš, jeigu tokie žmonės būtų ištrimti. Na, tai truputį tiesos paima, nes apie tarybimą kalbėti mano, bet iškart pusę tampa, nors kalbėjau nuo ketvirčio iki trečdalio, nu gerai, čia detalės, bet ir aš nesakiau, kad juos reikia tremti. Ir šita Sabaka, ir vėliau kiti Sabakos, man inkriminuoja, kad aš tai sakiau apie lietuvius, suprask visus lietuvius. Tu priešnekėjau visokių niekų ir sakė, kad... Ne visokių niekų, tu paklausyk, ką aš ten priešnekėjau, čia tu niekus šneki Sabaka. Jis baltarusis, ar ne? Čia joka, jie visi žino, kad aš pusiau ukrainietis, bet čia šitas teistasis leido savo pajokauti. Jis vėliau pajokaus apie mano pavardę labai juokingai. Šitas kalėjime sėdėjęs padugnė. Jisai įvairiai savo kilmę aiškina. Įvairiai aš savo kilmę aiškinu? Klausyk toliau. Priklausomai nuo to, pat pavyzdžiui, kaip Šuraivas, kuris buvo rusas, dabar staiga ukrainietis pasidarė. Stop. Kur ir kada aš skirtingai kaip nors kitaip aiškinau savo pusiau ukrainietišką, pusiau lietuvišką kilmę? Janutinę. Kur aš kada nors sakiau, kad aš išsižadu savo ukrainietiškosios pusės arba lietuviškos? Visą savo gyvenimą aš visada sakiau, kad mano mama ukrainietė, tėtis lietuvis. Kodėl tu Aš klausiu smirdočio unitazo, kodėl jis smirda. Vos nepaklausiu, sorry. Tai jie keičia. Čia yra tokios mimikrijos momentai. Mimikrijos jie jau išmoko iš Vasiliauskaitės. Ten ta lunatikė pasia, jos naudojasi kanalo paslaugom. Tai išgirdo mimikriją žodį. Anksčiau pas Janus ne to nebuvo. Šurajev čia yra totoriška pavardė. Žiūrėkit, jiems labai svarbu yra. Atkreipkit dėmesį. Visa ta šunauja, visur kur komentaruose yra ten furmos, ten tomkai, ten visi kur tik paliečiamas, ten Šurajevas, ar aš, ar koks, ar omanas. Jiems labai svarbu dasikasti iki etniškumo. Iki mano šiuo atveju, tai čia ar aš čia, ar čia aš rusas. Ir tai ten tos šunaujos pilnai yra, kad teigiančiu, kad mano tėvas rusas, nors pavardė lietuviška. Aš atsimenu, net šitasgi Statkevičius vienoj laidoj, LNK man atrodo, pasakė apie mane, nu, kaip ten mūsų buvo ten tie karai, sakė. Tai o jis pats, kas tėvas, tai rusas. Tai Ramanauskas, koks šito rusas, bežionė. Tai jiems labai svarbu dasikasti. Jo, Ukrainė, rusas ir labai nori temti, kad mano mama rusė. Ne, jie yra ukrainietė. Mes jau tą nagrinėjame. O Algis čia... Ramanauskas greitai, jisai, kadangi jam patikti kaltinimai būdžiamoje byloje. Nepatikti kaltinimai, meluoja Sabaka. Jis turi rimti kaltinimai. Jisai į tai atsakė. Aš čia atsivertusi, kodėl šitą. Aš pats to žodžio nesugalvojau. Nes tu jo net perskaityti nemoki. Tu nesupranti, ką reiškia prorusofašistinis. Nes tavo ten galveliai šūdai. Supranti, šliuką? Prorusofašistinė šūnauja vėl kelia galvą, sako jisai. Taip, visiškai teisingai. Tokie reikalai, žinokite. Taip, tokie reikalai, Sabaka. Jūs keliat galvas. Aš galvoju, kad jo tikra pavardė Švitky. Kaip gerai pajokavo zakliučionas. Eina savo. Žiūrėkite jos reakciją, kaip jinai reaguoja. Tai žinokite, gerai. Žiūrėkite, pakartuojam šitą. Jo tikra pavardė Švitky. Jisai žmogus augęs sovietinio karininko šeimoje. Dabar, jį vertinti... Okay, dabar čia jau prasidarim tie dalykai. Taip, techniškai man sovietinis karininkas, mano tėtis, buvo aš labai nuodugniai vėliau apie viską papasakos. Jis buvo karininkas, bet jis buvo ne sovietinės armijos karininkas. Jis buvo ne milicijos karininkas. Jis buvo vidaus reikalų sistemos karininkas, baigė savo karjerą toje sistemoje
papulkininkiu, pulkininko leitenanto nebuvo tenai. Ir visiškai normaliai tranzitavo jau po kovo 11-osios į Lietuvos vidaus reikalų sistemą, tapęs pulkininko leitenantu. Pulkininkas leitenantas ir papulkininkis yra tas pats, tik tai pulkininkas leitenantas, normaliose kariuomenėse jis taip įvardėjimas, o rusai naudoja pat polkovnik. Tai va, tai vadovaujantis Janutinės logika, ji išaugo sovietinių tėvų ir mamos šeimoje. Arba, aš nežinau, bet kas, kieno nors, kas yra mano ar ten Janutinės amžiaus, ar jo labai vyresnį, jie išauga kažko sovietinio šeimoje. Sovietinio mokytojo, sovietinio mediko. Jeigu išaugo sovietinio kagabisto šeimoje, tačiau prastesni piragai. Bet jie taip tempia ant to kagabizmo link mano tėvo, bet jiems nesigauna. Taip, šitie gudresni vat Janutinė, kur žino, kad gali teismais baigtis, ten Tomkus, jie ten to nedaro. Bet ta smarvė, ta purvą užmesti, kad mano tėtis, reiškia, sovietinis karininkas, tai techniškai taip, bet čia implikuojama, kad jis sovietinės armijos karininkas. Mano tėvas nevadovavo ne vienam kareivius, neturėjo jokio dalinio, jokio vieneto, kuriam jis būtų vadovavęs, jis buvo nominalus vidaus reikalų sistemos karininkas, nuo jaunesnio leitenanto dar, reiškia, sportavimo laikais kūno kultūros institute iki pat papulkininkio desitarnavo, dirbdamas sporto, vos nepasakiau, biurokrato, nu gerai, sporto vadybininko darbą. Visą savo gyvenimas toks buvo, jokių ten, kad mane ten tampytų, kaip jie implikuoja po kažkokias kazarmas ir ten šiaurės miestelius ir ten aš aukčiau kaip koks pulko sunus, nu tai šito nebuvo, aš augau kaip dauguma mūsų. Gerai, žiūrim toliau. Žinai, kaip, žmogus gal ir galvam... Žiūrėkite, tai neprašinė, gal višta to. Nu, visko gali, nu, kokie buvo, mes taigi nežinom, kokie buvo santykiai. Jo labiau, kad jis taip jau ir apie tai pasakęs visokių baisių dalykų. Kokių baisių dalykų aš esu pasakęs, apie ką? Apie savo šeimą? Va. Juk jinai tą implikuoja, kad čia apie šeimą kažkokių baisių dalykų esu prisakęs. Pagal kontekstą, jeigu suklydau, sorry, bet man atrodo. Bemėjai, dabar jau aš žaidimo taisyklės pradedu aiškinti. Oh. Kas mus užvedė į minties, prie minties, kad reikia tas kegebetas, tai yra... O, žiūrėkit, kaip gudriai, žiūrėkit, kas bus toliau. Nes sakys kegebetas, tai nebūtinai tie, kurie susijęs su KGB. Gudriai sabaka. Bet kontekstas, juk jinai pradeda kalbėti apie KGB, tas iškart po manęs, na ir Šuraivo. Tai suprast, mes irgi esam kažkokiu būdu KGBistiniai. Aš sakau, jie ir tokie kaip Tomkus, jie turi protelio, nesakyti, kad, pavyzdžiui, mano tėvas buvo KGB, nes jie žino, kad čia jau truputį nepaeis šitas, nes čia yra melas būtų ir šmeištas. Ir jį, bet jį vis tiek įvaro tai į mane į tą gardą, kurį jį laiko visus tuos KGB, tą suprast kažkokiu susitepusiu su KGB. Kažkokiu tarybiniu tėvo ir tarybinio sovietinio tėvo ir sovietinės motinos išpira. Nu, jos logika vadovaujantis. Būtinai KGB agentai ir dar ko nors. Apsidraudė. Dar kartą paklausom šitą. Bet reikia tas KGBetas, tai yra, čia nebūtinai KGB agentai ir dar ko nors. Tai žmonės... Bijo ieškinio. Kurie senas įtakas atsineštas iš anų laikų, naudoja dabar vogdami iš pensininkų pensijas. Kas čia vagia? Tarsi kontekstas aš, Šuraivas, ten Tapinas. Aš vagiu iš pensininkų pensijas, ten, nu gerai, Tapinas rinkdamas ten Bairaktarui, kurį jis atsiai pravaš. Bet matot, kaip manipuliuojama yra? Aš skipinau truputį priekį, nes ten neįdomu kažkokie vapesiai, trivialus šiuo atveju, bet toliau klausiau jau be jūsų ir radau juokingą vietą, kur kalėjime sėdėjęs kriminalinis nusikaltėlis pasakojo apie sovietmečio Kauną, kur ten buvo iš mėsos kombinato matyt vagiantis asmenis praturtėjo pasistatė savo namukus. A, tiesa, bet pažiūrėkite, jis kalba apie mėgstinius, kuriuos mezgė kažkada kažkas ir kad ten buvo kažkas negero ant tų mėgstinių. Paklausykit kas, paklausykit toliau, ką jis čia privapės ir kaip vėliau susinervins tą, reiškia, Janutinę. Kaip jie, reiškia, kalbasi, pažiūrėjom. Be galo populiarus biznis. Mėgsti mėgstinius. Bliuskas, kaip buvo sakoma. Vitlovkės. Nu, spantė, ant jų buvo paišoma visokie brūdai. Brūdai, klausyk. Du pistoletai. Reiškia, noga gražuolė. Nu, čia brūdas. Dolerinės kupiūros. Dolerinės kupiūros, brūdas. Spantė, visas šitas išmėgstas ir užpaišytas turtas, jis buvo vežamas iš Pakaunės, buvo vežamas į Maskvą ir buvo vežamas į Piterį.
Piteryje ir Maskvoje veikia kitos grupės, labai dažnai tai buvo čigonai ir tai buvo Latvijos čigonai. Ir visas šitas turtas buvo vežamas ir atiduodamas čigonams prekiauti. Ir tai generuodavo... Kažkaip tai tu nevedinėjai kalbą nuo dabar. Pavyzdžiui, tu pradėjai šnekėti apie kailių fabriką, man akis... Tai tiek iš video, kurą iš visų televizijų išspirta beviltiška, prasimelavusi žurnalistinė prostitutė kalbina kalėjime sėdėjusi dėl finansinio nusikaltimo Audrių Butkevičių. Dabar pasižiūrėsim kartu medžiagą, kur iš visų televizijų išspirta melagė pasikviečia Širinskinę pakalbėti tame tarpe ir apie mane. Algiui Ramanauskui už pareiškimus apie lietuvių tautos trečdalio būtinybę ištremti, nes jie yra gyvuliai ir visokie kitokie, ir iškelta irgi baudžiamoji byla. Prasideda nuo melo, tik atidaro savo kakarinę ir pradeda meluoti. Beje, Širinskienė vėliau parodys truputį didesnį išmanimą, nes vartos terminus iki teisminis tyrimas, kas yra tiesa. Mažo to, jisai ten pasisakė ir apie rusų žmonių, rusakalbių, ta prasme, jisai kalba apie rusus, ten cituoja, bent jau aš nemačiau tos... Nematai, tai reikėjo pažiūrėti. Visų pirma, ten apie rusus nieko nekalbama, jį kalba apie... Gerai, paklausom, ką neturiu. Plačiai laidos, bet cituoja plačiai internete, kad jisai pasakęs, kad jeigu šausi į rusus, tai tik tai 15% atveju tu pataikysi į žmogų. Ta prasme, toksai jau visiškai užribiniai tokie pasisakymai. O, tik neapsišyk. Taip, aš sakiau kažką tokio, aš to neneigiu ir aš tą galiu pakartoti. Aš atsimenu, kad tai sakiau, kai iliustravau Rusijos dėmesio, ne Lietuvos rusų, kuriuos aš visą laiką užsistoju ir to yra pakankamai didelis skaitmeninis pėdsakas, o būtent Rusijos rusų kaip visuomenės rasijaninų procentą, kuris yra, tuo metu buvo tik 15, man atrodo, kuris pasisakė prieš karą Ukrainoje, ar tai prieš Krymo okupaciją. Žodžiu, visais kitais atvejais tie, kurie palaikė Krymo okupaciją ir turbūt kalbėjau ir apie aneksiją ir invaziją 22 metų, bet užtenka ir Krymo okupacijos. Tai aš juos laikau galvijais, kuriuos reiktų nukauti. Ir netgi tuos, kurie apklausose dvejojo, kurie nežinojo, kienogi Krymas. Aš manau, kad tai priešiškos valstybės pavojingi asmenys, kuriuos nukauti būtų visai gerai. Taip, aš kalbėjau apie Rusijos rusus, rasijaninus šiaip jau. Ir Janutinė tą greičiausia žino. Nu, nėra ten visiškai debilė, bet jai patogu. Ir jinai ką tik pasakė, maždaug toj pačioj laidoj. Toj laidoj mes net nekalbėjom apie rasijaninus. O sakydamas, kad aš palikęs esu dosnų skaitmininį pėtsaką savo požiūriu į mūsų rusus, tai žinokit, tai yra tiesiog tiesa, jūs galite pasigūlinti. Aš visada sakiau, aš pabrėždau, kad mūsų rusus mes turim apsaugoti visom išgalėm. Batalionai, kuriuos mane kartais kviečia su motivaciniam paskaitom, aš labai dažnai, bet tai buvo pas Vaidutėnus, man atrodo, tai buvo pas Dragūnus, Klaipėdos, dar kažkur. Aš esu sėdi kariai ir aš sakau, ar turit rusakalbių čia savo gretose. Ir kartais pakyla kelios rankos ir aš tada sakau kariams, žiūrėkit, jiems yra labai sunku dabar. Jūs turit juos palaikyti, jūs turit jiems parodyti, kad jie yra mūsiškiai, mūsų rusai, mūsų lenkai. Aš turiu 100 liudininkų. Ir dedu skrinšotą iš mano laidos, kur mane buvo pakvietę į Delfį, kur aš gyniau mūsų rusus. Ir tarp kito šitą Janutinę šunauja, jiegi turi tą savo prieštaravimą, jie viena vertus Janutinė mane čia kaltina, kaip aš supratau, kad aš čia kviečiu genocidinti mūsų rusus, juos kreusti, kad aš čia noriu naikinti rusus, nors tuos rusus, kurie rosijaninai, kurie yra... kurie eina į karą į Ukrainą ir kurie yra, mano akimi žiūrint, yra potencialus priešo kareiviai, tai jo, aš noriu jūs nukauti. Kaip baisiai pasakymu, jo. Tai va, tai jinai tą, žino puikiausia, bet, na, gerai, žiūrim toliau. Arba, pavyzdžiui, Okmanas čia šviežiai pakvietė Putiną į Lietuvą, na, tarsi Rusijos kariuomenė į Lietuvą, kad jie čia gerus nuo blogų atskirtų, padėtų jam atskirti. Ir tai yra, kol tai nepateina iki teisėsaugos, kol kažkas tai neparašo skundo, tai kaip ir gaunasi, na...
Nusiformuluok tu savo tą sakinį. Tas vadinamas mainstreamas, kad pagrindinė žinutė, toksai priešinimas ir ta tautinė nesantaika iš tikrųjų yra nu, toksai sprokstamas mišinys. Žiūrėkit, jį gudriai surezga, jį žinojo greičiausiai, kad aš kalbėjau apie Rusijos, Rusus, Rusijaninus. Bet jis čia surezga ir Širinskinė tą norį palaiko, nes irgi melagėlė ir nu, kenkėjas piktybinis padarėlis, kad aš čia mūsų Rusus noriu nuskriausti. Bet kokioj tautoj? Jūs galite pasakyti, kodėl valdantieji vis dėl to, štai žmonėms jie neatsiriboja? Žiūrėkit, čia teisėje vadinama atsakymą menantis klausimas. Jeigu šitą padlą žiūri, šitą video, net nesuprato šitą vietoj, ką aš turiu menį. Jei tai taip yra įaugę, atsakymą menančius klausimus uždavinėti, ką jinai dabar daro Širinskinė, aš atmesiu porą sekundžių, kad galėtume pamatyti viską. Ir Širinskinė beliks tik tai atsakyti, kad taip, Rūta, jūs teisi kažkas tokio. Gerai, pažiūrėjom dar kartą. Jūs galite pasakyti, kodėl valdantieji vis dėl to, štai žmonėms jie neatsiriboja, jie remiasi šitom tokiom padugnėm, nu, tokiu, na, tas Šurajovo visą laiką, nu, greta vėlgi kalbėjimas pagrindiniam temom ir citavimas jo ir tokia išnaudojimas. Kodėl jie remiasi tom padugnėm? Jūs negalite pasakyti? Čia ir buvo atsakymą menantis klausimas. Žiūrėkit, kaip jinai privedė, kad manimi naudojasi valdantieji. Čia bus leitmotyvas dabar to, ką kalbės politinė prostitutė Širinskinė. Aš ją vadinu politinė prostitutė dėl to, kad pagal faktą jinai tokia yra. Ji Karbauskio, kaip aš suprantu, parėdimo Seime pakeitė frakcijas, kad būtų didesnis balsavime ar potencialiam balsavime jų jėgos skaičius pakeltų rankų ar mandatų. Tada jį išdavė Karbauskį išeidamą iš jo partijos, dabar jinai kažkokia mišrioji ten grupė. Tai yra politinė prostitucija. Jūs ir pasakėt, pati Rūta. Tai aišku, ir pasakėt, taip. Išnaudojimas. Aš manau, kad jie tiek Šurajevą išnaudoja, kaip kažkada Putinas išnaudojo Žirinovskį. Žiūrėkite, Šurajevas, kiek aš jį pažįstu. Nu, ne tas vaikinas, kurį tu išnaudotum. Jeigu kas nors bandytų Šuraivui ten aiškinti, dabar tu, žinai, Bahūras, eik, pasakyk tą ir tą ir tą, jis pasiustų ten, kur Šuraivas ir pasiustų. Ir, žinote, mes nesam kažkokiai baisus ten su jo draugai, bet nu, teisybės ar jaužiska. Aleška nėra tas, kurį tu pasinaudotum. Gal šita politinė prostitutė turėjo menį, kad jo pasisakymais naudojasi valdantieji. Tai tu tą ir pasakyk širkę, nes nu, gaunasi taip, kad politiniai šitie konservatoriai šiuo atveju, aišku, kas dar konservai, nu, ar liberalai, liepia Šuraivui daryti, ką jis daro. Tuo jinai ir apie mane tą patį pasakys, kad aš irgi esu, reiškia, tas, kuriam kažkas liepia kažką daryti. Tam tikroms žinutėms tiek ir Algį Greitai išnaudoja. Nepamirškim, kad Algis Greitai yra... Jums kažkaip prikepia mane greit vadin, nors aš greitai esu tik tai audio pasaulyje. Ten, pavyzdžiui, pamatysit, kur nors daina, tai prie jos prirašyta, kas grojo, ten gitarą ar bosą, tai bus Algis Greitai. Visur kitur mano yra paskira Facebook'e Algis Ramanauskas, mano page'as yra Algis Ramanauskas. Jiems kažkaip, nu, tiek to, čia smulkmena, okei. Okay. Lokmuotas konservatorius, jisai turi pažymėjimą tikrai, partijos narį. Taip. Ir... Tai šiuo atveju, na, matyt, tas partijos siekis priešinti, nes partija, ką veikia konservatorių visus tuos 4 metus, tai jinai labai nuosekliai tuos žmonės priešinas. Žiūrėkit, na gerai, čia jos nuomonė, kad jie konservatoriai priešino. Taip prasme, partija, kurios prie vienų vairų, ji pati buvo prie šitų žalstiečių, kolhoznikų, ji nepriešino. Jie to nedarė. Dabar, žiūrėkit, jį implikuoja, kad aš būdamas partijos narys, diplomuotas, kaip jinai visiškai teisingai pastebė, aš turiu pažymėjimą kažkur, kad aš klausau partijos dabar šulų, reiškia, nurodymų, ką man daryti. Man skambina Gabrielius Landsbergis, kuris beje mane yra užbanęs Facebook'e, aš matyti jį užnervinau kažkur vietoj. Ir skambina man ir sako, žiūrėk, aš kaip partijos pirmininkas tau Romanovskį lipiu rytoj pasakyti 15 blogų žodžių apie Širinskinę. Ką aš jam atsakau? Aš jam atsakau tą patį, ką Olegas Šurajevas sakytų, eik tu po velnių, tu man nepaaiškinsi, ką man daryti, nepaisant to, kad tu nominaliai mano, formaliai mano partijos lyderis. Širinskinė, tu nesupranti, kad yra žmonės, kurie patys sprendžia, ką jam sakyti. Netgi tu, Sabaka, turėjai kažkokio maudžiau ir gastau išeiti iš kolhozinio rusifikuoto išsigimelio penkto kolonio partijos ir pakeisti ten frakcijas eventualiai. Net
tu parodai kažkokį veikimą, nepaisant to, kad tai buvo šiaip jau politinės prostitucijos kupinas aktelis. Na gerai. Žiūrėk, buvo COVID-as. Vėl žmonės buvo surušiuoti. Paskui... Nu, kur kai surušiuoti? At sabaką. Nu. Buvo įvairūs įvykiai ten prie Seimo, ne, kur žmonės bandė protestuoti švilpdami. Žmonės buvo surušiuoti ir galiausiai dar atitverti tvorom. Nuo... tai nuo padugnių, kurie kesinasi į tokių kaip tų sveikatą ir gyvybę. Nu, taip, tvorom, tai aišku, tvorom. At sabaką, nu. Seimo narių, ne, per minėjimą vasario 16-osios. A, jo. Čia vasario 16-osios, okei. Okay. Tai jo, nes buvo akivaizdu, kad tie asmenys potencialiai galėjo, buvo tie, kurie tikrai būtų rovėsi sugadinti renginį, jeigu ne tos tvoros. Aš tiesiog ten nebuvau, aš nemačiau tų tvorų, bet okei. Okay. Daugybė atvejų yra, kurie narodo, kad partija sistemingai rušiuoja žmonės ir iš to priešinimo gyvena ir bando pelnytis kai kurių grupių populiarumą. Bet kaip įdėmės, jį daugiau nesako, na iš tiesų nesako, bet na liko, nu okei, čia kabinuosiu prie žodžių tikrai. Tai šiuo atveju tas Ramanausko pasielgimas, jisai labai naudingas konservatoriams. Kuris pasielgimas, apie kurį, nes tą šliuchą išvardėjo keletą pasielgimų, kad aš pasakiau, kad rusijanai yra tik 15% žmonės, o kiti yra agresoriai, kuriuos aš visai mielai nukaučiau, ar kad aš Lietuvos rusus čia užgaulioju, kas yra melas ir jūs abi tai žinot. Ar kad aš kalbėjau apie Lietuvos penktąją koloną, apie visus tuos, kuriuos aš visai mielai palydėčiau tremiamus, pamojuočiau jiems baltą skepetaitę, sakyčiau, gero kelio. Tai ta priešinimas strategija palaiko. Jis tai yra gerai, yra transliuojama žiniasklaidos, tai atrodytų tarsi savas, tarsi konservatoriai, tarsi ne konservatoriai. Apkaltinti tiesiogiai konservatorių partijos negali. Bet pleištas visuomenėje tikrai yra kalamas ir ypač tokiu metu, kada na, mes tikimės, kad jeigu kažkas įvyktų Lietuvoje, būtų agresija, kad visuomenė bus vieninga, kad jinai kartu ginsis, ne, kad jie rusakalbiai Lietuvos gyventojai bus lojalūs mūsų valstybei. Tai, nu, ja, aš manau, kad Širinskienė puikiai žino, kad aš kalbėjau. Nors gal ir nežinojo būkimo, bet teisingai. Gal jie pasirodė, kad aš kalbėjau apie Lietuvos rusus. Nu, tiek to. Mes tų dalykų tikimės, tai greičiausiai nereikia sėdėti eteryje ir varyti ant tų pačių rusakalbių gyventojų, siekiant juos nuteikti prie... Čia jau šiaip kaltinimas. Man sako, kad nereikia, kad varyti ant rusakalbių gyventojų, atseit aš tai darau. Jūs mano liudininkai, aš niekad nevariau ant Lietuvos rusų kaip etinės grupės. Atvirkščiai, aš visada jūs giniau. Ypač dabar, ne visada, bet dabar, kai aš laik sakiau, žiūrėkit, lojalus Lietuvos rusas, kaip jam dabar yra sunku. Nu, tas mano pavyzdys su batalionais. Aš likusią tautinę daugumą. Tai šiuo atveju, na, tikrai toks elgesys, ką darė Ramanauskas, tai jisai naudingas vieninteliam dalykui. Tai Putinui daugiau niekam nėra. Visa šita šunauja pasikinkė, ar ten būtų tas, reiškia, pabėgęs iš Rusijos Titovas, ne tas klaipėdėtis, tas kurvata visiškas, bet kitas Titovas, aš pamiršau. Varda, nesvarbu, tai jis irgi to patį, kad Ramanauskas daro visą tai, kas naudinga Kremliui, kas naudinga Putinui. Tai tu paimk bet kokį žmogų, hipotetiškai sakantį, Rusijos valstybėje gyvena psichiškai nesveiki žmonės, kas yra kritinės masės požiūrė tiesa, netgi daugiau negu kritinės masės, netgi apklausų, kai mes, nu, aš jau minėjau, ten tik 15% buvo prieš Krymo aneksiją, kas irgi yra gana daug, man atrodo. Tai tada tokia Širinskienė gali atsistoti ant bačkos ir sakyti, kaltinti kiekvieną taip kalbantį žmogų, kad jis skaldo čia kažką visuomenę ir jis yra Putino įnagis. Naudingas toks elgesys šitoje valstybėje, nes būtent agresorius visą laik siekia, kad valstybė, kurią jis tai galbūt planuoja okupuoti, būtų suskaldyta, kad visuomenėje jo būtų... Žiūrėkite, nu, tą pačią monetą galima pamokėti Širinskinį. Sėdi tu šitoj laidoj pas tautos skaldytoje Janutinė. Sėdi, darai tą patį, ką tu inkriminuoji šiuo atveju man. Tu sėdi, skaldai tautą. Tu skaldai tautą, čia yra konservatoriai ir suprask jų simpatikai rinkėjai. Ir jie yra blogi visą tavo tą paradigmą kalbinę apie konservatorius, apie tai, kad jie yra blogi. Tai tu Širinskinė lygiai taip pat skaldai tautą, kaip šiuo atveju ir aš. Žinia, galbūt apie tai, kad tu sėdi tiesiog
šudinos laidos krėslę, net jeigu tai darai savo kažkur prasmirdusiam kambarį. Patenkinta ir tos valstybės negintų. Tai pasižiūrėkite, kokias lėšas Putinas išmetė Ukrainoje, tik aišku, jos buvo visas išvoktos tam visuomenės skaldimui, nes praktiškai jis tai ir karą pradėjo tikėdamas, kad visuomenė Rusijos armija pasitiks su gėlėmis, kaip kažkada 41 metais ar 40-ais Pabaltijo Respublikose. Girdėjote jisai Pabaltijo Respublikos? 40 metais Pabaltijo Respublikos. Čia verta sustoti. Šita boba rodo, kad ji tiki arba netikėdama retransliuoja rusofašistinius melus apie tai, kad rusofašistinė kariuomenė 40-ųjų birželį buvo sutinkama masiškai su gėlėm. Šita boba prisižiūrėjusi rusofašistinės kronikos kabutėse tų laikų, kai dalis išsigimėlių iš tikrųjų reikiavosi su gėlėm, bet mes visi puikiai žinom, kas domisi, kad tie kadrai yra apie surinktus penktokoloninius išsigimėlius, kurie buvo nufilmuoti rusofašistinio kronikų kamerų. Šita boba kartoja rusofašistinį naratyvą, kad raudonoji armija čia buvo sutikta gėlėm, kaip masinis reiškinys. Ar jūs suprantate dabar, kas yra šita Širinskienė? Suprantate, su kokiu gyvuliu mes turim reikalų, kai net paskutiniai vafliai žino, kad nėra tokios sąvokos po Baltijos Respublikos. Ypač kalbant apie 40-uosius metus, kai tai buvo dar vis dar Baltijos valstybės, bent jau iki vasaros 40-ųjų. Po Baltijos Respublikos, Pribaltika. Tose buvusiose. Tai Ukrainoje šito dalyko nepavyko, tiesiog išvogė tos pinigus, kuriuos Putinas skyrė ir tie kadrai nebuvo užauginti. O dabar susidaro įspūdis, kad Lietuvoje tuos kadrus augina ne Putinas, bet tie patys tokie Ramanauskai elgiai greitai, nes jie būtent yra tie visuomenės skaldintojai. Tai aš manau, tu esi visuomenės, tu sabakais visuomenės skaldytojai, tokia pat kaip ir aš, tavo logika vadovaujantis. Tu sėdi pas šitą visuomenės skaldytojai ir skaldai visuomenę, supranti, sabaką. Hipokritinę tu paršiuk. Sauga pradėjo tyrimą, tik aišku keista, kodėl prireikė Seimo nario pasikreipimo, nes šiaip jau teisės saugas stebi ir turėtų stebėti viešai erdvę ir tokius reikalus reaguoti pati, bet ne Seimo nario tiesa, o Jekeliūno Europos parlamentarą, taip. Tai Europos parlamentaras šiuo atveju sureagavo, tai pasižiūrėsime, kaip tas tyrimas vystysis, nes jeigu jau Žemaitaitį ištyrinėjo už kur kas menkesnius pasisakymus, tai šitie pasisakymai. Už menkesnius pasisakymus. Na, jie tikrai yra labai stiprus ir jeigu iki teisminis bus nutrauktas, tai man bent jau asmeniškai tikrai daug klausimų kils. Kaip negerai, kokia bėda, reiks mums tau padėti atsakyti tuos klausimus. Agne, atsiprašau. Atsimenom, Valinsko atveju buvo nutraukta, kai jisai ten žadėjo ten šaudyti konkrečiai Lenkus. Žiūrėkit, sabaka meluoja. Valinskas yra pasakęs, kad kažkaip jis išsireiškė, kad būtų gerai, aš čia jo neteisinu šito vieto, aš manau, kad čia leptelio per daug, bet ką Valinskas pasakė, kad būtų neblogai, kaip aš supratau, sušaudyti ką tokį, Tomaševskį. Ką sako šita meluojanti šliūha žurnalistinė, kad Valinskas sakė, paklausom dar kartą. Buvo nutraukta, kai jisai ten žadėjo ten šaudyti konkrečiai Lenkus. Valinskas žadėjo šaudyti konkrečiai Lenkus. Mark Adam Harold. Tai tiek apie politinės šliuchos viešnagę, pas žurnalistinę šliuchą ir prieš mums perinant prie Smurygino svečiavimuose pas žurnalistinę šliuchą, aš pastebėsiu, kad politinė šliucha parašė pavadinimą pokalbiui su politinė šliucha Širinskienė, kuris skamba taip. Agnė Širinskienė paaiškino, kad valdantiesiams reikia visokių padugnių. Nu, Širinskienė nesakė žodžio padugnės, reikia pripažinti, kad madam vis dėlto tokiais žodžiais nesišvaisto. Ir čia tiesiog melo forma, kurią taip mėgsta mūsų žurnalistinė šliucha. Ok, tai dabar toliau pažiūrėsim dar vieną Janutinės melų seansą, kuriame jį pasikvietė dalyvauti ir Smorygina, Jurijus Smorygina, tai žmogus, kurie žinau, kaip labai šūdina žmogų. Ir prieš pradedant žiūrėti visą šitą tą jo melo šešupę, pritariant
žurnalistiniai prostitutai. Šiokia tokia istorija. Ta istorija jūs galite rasti pas mane ir Facebook'e, jeigu įvesit mano paieškojas Muriginas ir panašiai. Tai aš ten aprašiau nuo dugniau, dabar taip, na, greitoj būdu papasakosiu, kas yra įvykę pas mus su Smoriginu. 12 metais aš turėjau durnumo, o gal daugiau atsargumo pereiti iš LNK į TV3. TV3 mane ten kvietė, ten, nu, ten buvo tokia, taip pasilgiau aš tuo metu. Ir gavau ten sezoną, kontraktą sezoną, ir tai buvo viena šūdiniausių mano sprendimų gyvenime. Ir aš ten atsidūriau viena, ten aš atsidūriau laidoj, kurią laikau iki šiol didžiausią chaltūrą, kurioje man yra tekę kada nors dalyvauti. Didesnių nėra buvę. Yra buvusi kažkokia panaši savo chaltūriškumo tuftelė. Buvo per LNK toks humoro ir muzikos šou numeris vienas, kurį aš vedžiau, tai ten buvo siaubinga, bet tai, kur aš atsidūriau TV3-ose, aš kalbu ne apie šokio projektą, kur mes su Stasiulyte sušokom 3 šokius ir po to aš dar sėdėjau žiūrį. Aš kalbu apie tokį siaubingą projektą, kuris vadinosi Stebuklų laukas ir ten buvo humoro kažkaip šou. Prodiusavo šitas G. Krivickas su tokiu Andrium, tas Andrius mes iki šiol su jo gerai sutarėm, labai malonu žmogus, jis toliau jau be Krivicko ten prodiusuoja kažką LNK. Va, tai toj laidoj buvo surinkti tipo komikai didžiuliai. Tai, nu, man labai gėda tą, sakyt, aš savęs ten, nelaikau tuo, kuo mane ten pristatinėjo. Humoro grandais mus pristatinėjo. Tai krinžas, come on, aš nesu humoro grandas, aš okay, tam biznėje daug metų, bet nu, nesu humoro grandas. Bet tik to, tai čia dėl reklamos buvo Džiugas Urusaitis, Mindaugas tas Siulis, M1, tuo metu jis dirbo vienam, kaip tas jo personažas Saulėns, buvo Smoriginas, ir buvo amžinatilsi Vytautas Šapranauskas, kuris negalėjo tam dalyvauti visą laiką, išskyrus 2, man atrodo, epizodus, kai sudalyvavęs yra. Man atrodo, tas laidas jūs gali atrasti kažkur TV3 mediatekoje, bet aš pats matėm baisų žiūrėti, tiesą sakant. Bet kaip nebebūtų, tai laidai mes, žinokit, bendru sutarimu, ten ir aš turiu pasakyti, kad Krivickas yra vienoks, kokį mes jį pažįstam ten iš tos violetinės istorijos, ir jis yra kitoks, kai su juo dirbi. Taip, visiškai normalus žmogus, su kuriuo tu gali dylinti dalykus ir tartis dėl projekto ir taip toliau. Taip, 2 tokie, ir viskai skirtingi. Tai mes sutarėm, kad mes su Džiugu Siaurusaičiu paruošim laidos ar tik netrešdalį. Taip, jokingos medžiagos. Ir mes su Džiugu dievaži tai darėm. Ir mes darėm tai visai sėkmingai, aš pasakyčiau. Nu, vėl, nes tikrai buvo neblogai, mes su Džiugu atsisėsdom pas mane namo, atvažiuodavo Džiugas, mes paimdavom krūvą laikraščių, nes buvo know-how tos laidos, toks kaip yra, iš laikraščių daryt bairius. Aišku, tai buvo nusižiūrėta nuo to Projector Paris Hilton, kurie savo ruoštų žiūrėjo, tai aišku, iš vakarų kažką, tai, kad mes čia, aš nesakau, kad čia yra vokta nuo rusų, nes tai tiesiog yra bendražmogiškas internacionalus humoras, kai tu iš žinių, iš kažkokių naujienų atplaišų, kurios yra dažnai komiškos, kur atsirinki jokingas, padarai kažkokį kontentą komedinį. Ir mes su Džiugu ten tą spaudą, ten naršiam, taršiam, skaitam ir mes padirbėdom neblogai. Ir dabar aš noriu nusičiauti. Labai suprašau. Jo, ir ten buvo neblogai, bet ta laida buvo filmuojama labai chaltūriškai, ten buvo pasamdyta kažkokia režisierė, kuri visiškai nesuprasdavo. Mesgi pasirašydom, mes išsiuntinėdom, tuos mes, ką su Džiugu parašydom, tai būdavo tokia maždaug dydžio gabaliukai apie ką nors. Tas kas nors dažniausiai būdavo, aišku, iškarpa iš ar nuotrauką, tekstų iškarpa ar nuotrauką iš spaudos periodikos. Ir reikėjo tą nufilmuoti ir mes apie tai pakalbėdavom. Jau filmuojant, bet ten tą režisierę, kurią samdė, ten jinai nesuprasdavo apie ką, žodžiu, tai buvo baisiausia chaltūra, bet kaip ten bebūtų, būtent tą mūsų su Džiugu, tą vadinkim trečią laidos, mes jau pasistengdavom ten ir bendru sutarimu, aš ten vadovaudavau kaip režisierius. Bendru sutarimu mes ir pasidalindavom tuos tekstus, kuriuos mes su Džiugu prašydavom. Pirmą sakinį perskaito Saulėnas Mindaugas, antrą sakinį aš, trečią ten Džiugas, ketvirtą ten tarkim Smoriginas, penktą ten tarkim Šapras Punchlainas, turim bairį. Bet netu ta buvo. Tarsi, nieks nesipriešino tam ir, tas, ir tais atvejais, kai mums pavykdavo, tai nu, būdavo nu, nieko būdavo tikrai.
Ir vienam filmavime buvo Smuryginas, ir tai buvo tas filmavimas, kai buvo ir Vytas Amžinatilsis. Ir Smuryginas, aš pats neuošiau, bet Hebra visą sakė, aš nabždėjusiu, kad jis tikrai išgėręs yra, nes jis buvo hiperaktyvus. Šiaip jis yra žmogus su tokiu bobiško žviegimo užtaisu, ta prasme, jis su juo apskritai nemalono, jis turgaus boba yra. Jis dyt, ir ten rėkoja su savo to kaunietiškai rusiško akcentu. Ir kai mes tą kartą turėjom filmuot, mes vėl pasidalinom pagal bendrą sutarimą paradoj vadovau aš, režisavau viską, ir mes tą mūsų su Džiugu tą medžiagą bandėm kažkokiu būdu nufilmuoti. Ir Smuryginas labai, jis mažo to, kad jis toksiškai elgiasi, jis mums kenkia, jisai, aš nesuprantu, kodėl žmonės taip kartais elgiasi, jisai atsisakė dalyvauti, jam ten buvo ar tai nejaukinga, jis ten iš vis net nesuprato, apie ką ten yra, ten ne jo protanai buvo tie bairiukai, ir jis atsisakė, ir mes sakom, tai ir gerai, tai tu ir nedalyvauk, tai tu pasėdėk truputį, tam prie stalo viskas buvo, ir tu netrukdyk, negu taip grubiai. Ir jis trukdė, kai būna vaikai su tuo hiperaktyviu disorderiu, kai jie kenkia, žinai, kai jie ten specialiai daro blogai. Ir, aš negaliu paaiškinti, kodėl jis taip darė. Bet būdavo taip, mes susitarėm. Mindaugas pasako, Džiugas, aš, punchline'as Vyto, arba atvirkščiai. Nesvarbu kokia eilė. Ir aš sakau, ten trumpi bairiukai, ten kokie 3, 4, 5 max sakiniai, su paskutiniu sakiniu yra punchline'as. Ir kiekvieną kartą, kai ateidavo eilė pasakyta punchline'a, o kartais netgi anksčiau, tas galvijas įkišdavo savo trigrašį. Jisai ką nors pasakydavo, jis net nesuprato turbūt, kame ten reikalas, arba jis suprato, jis kenkia specialiai, kai būna tie hiperaktyvus vaikai, šlykščiai besilgytis. Mes jo prašom, tugi patylėk, taigi mes sutarėm, kad tu patylėsi. Ne, ir jis ten prasidėjo tokia, o ką jūs čia galvojai čia ant manęs, reiškia, tu čia galvojai, čia vadas, kažką, nors sakau, ne aš ne vadas, tiesiog čia yra mūsų segmentas, tu atsisakai atmene dalyvauti, jis nekarto pasakė, jis nedalyvaus, jam nejaukinga ar kažkas tai. Ir, pasėdėk tiesiog, pabūk čia prie stalo, arba nueik ten, žinai, mes toliau filmuosim, jau tu būsi jau kitas segmentas ir ne, sėdi vėl ten. Džiugas pasako, aš pasakau, toj Mindaugas išsižios, tas leptelį kažką su savo to kaunietiškai rusiško akcentų išsigimelio. Sugadina, iš naujo darom. Visi nervinasi. Ir nervinasi tame tarpe ir Vytas Šapranauskas. Ir vėliau, 18 metais, tam mano Facebook įrašė, jūs pamatysit, dėl ko aš jį parašiau, Smuryginas paskleidė melą, kad to filmavimo metu aš labai blogai elgiausi ir Vytas Šapranauskas į mane žiūrėjo kaip į durnelį ir supras, kas čia buvau kaltas ir apie tai tas jau buvo klėdėsys ten pas tą Janutinę laidoje Lietuvos rytę. Lino Ryškaus Lietuvos rytę. Tai buvo taip, kad ir Šapras baisiai užsinervindavo, ir Šapras užsilodavo ant Jūračkos triaukščiais keiksmažodžiais, nes jie iš bendravimo tam šokių projekte, tiesiog jų santykis toks buvo. Vytas tiesiog galėjo ant to užsilototas, tam normalu buvo nesupykti ten kažkaip jokais nuleisti. Ir Vytas, Ir iš naujo bandom. Buvo momentų, kai Vytas, ten buvo kai kurie tie skečiai tokie jaukingi, kad Vytas vieną kartą pakėlė akis į mūsų ir sako, kas čia parašė, sako, Džiugas ir aš sako, mes parašė. Blamba, maždaug gerai. Tai ir vienu metu man Vytas pasakė, davai, tu vadovauk, nes jis pajuto tą profesionalo approach'ą, pamatė, kas ten apie ką, kodėl tie bairiai geri, jos tik reikia nufilmuoti, tegul niekas netrukdo, išskyrus tą dvežionę, kuri kišo ten savo tą trigražį bobišką žviegint. Ir tai buvo absoliučiai neįmanoma dirbti. Ten tų bairių buvo ten gal 5, gal 6, tų miniatiūrų, ten, kur skirtingus sakinius pasidalinam. Ir jis kiekvieną kartą kišdavo trigrašį, atrodo specialiai kenkti. Ta prasme, už tai, jeigu tai būtų kokie 91 metai ir mes irgi būtume išgėrę, tai jis būtų sumuštas tiesiog, bet jau ne tie laikai. Tai toks šūdo gabalas jis yra. Ir tarp kitko, tą mano Facebook'o įrašę aš pakviečiau ir paliudyti, ar aš mano žodžiai teisingi ar ne, ir Džiugas Eurusaitis, su kuriuo mes iki šiol puikiai sutarėm, ir paskambinau ir Mindaugui. Mindaugui
Bet Mindaugas kažkaip nepaliudėjo, aš nežinau, gal Mindaugas yra tiesiog toks žmogus, kuris nenori ten pyktis, konformizmas, tebūnie. Bet Džiugas Eurusaitis tą patvirtino savo išraiškingų laikų uždėjimo. Nu, jis irgi neparašė pausto, kad čia viskas surašyta yra teisingai, bet, nu, aš suprantu, jis irgi nenori matyti pyktis, bet Džiugas kaip bebūtų, uždėjo riebų laiką ir jūs paklauskite Džiugas Eurusaičio, ar tai, ką aš sakau, yra tiesa. Tai va, dabar mes pereikim prie žiūrėjimo. Tai, ką mes pamatysim, čia bus šitas tas boba žviegianti, jisai papasakos, kaip jisai mane sutiko LRT koridoriuje, kas iš tikrųjų įvyko 20 metais, nu, prieš 3,5 metų. Ir jis ten vėl meluos. Ir aš paaiškinsiu, kaip ten buvo. Paklausysim ir toliau žvygavimu šitos kiaulaitės. Su savo polinkiu į melus, ten mano mama kažkodėl milicininkė išvadino, nesu... Nu gerai, žiūrim. Nu, belagė, varyk. Aš pasilgau Kazlo, žinau, kad šiandien visą dieną ruošdamas Kazlo pasilgau internetą ir televizorių, specifiškai. Nu, gal jisai dabar rimtuose menuose? Jisai rimtuose, bet jisai smagiai ten. Žiūrėkit, kartais, kai pažiūri šitos šūdus, tai tu matai tą jokingą komišką momentą, kad Smuriginas, tarpsime, Janu ten yra podurnė, bet Smuriginas ten šis yra barsuko lygio ir jis nepagauna jos metamo servavimo, jis tiek durnas, kad nesupranta, kur linkinai jį nori nutemti. Ir ten, tada jinai jam turi paaiškinti, jis ten visai nebūtinai vėl supranta. Ara, bet jo taip, tu, va to humoro, kuris buvo, kada jisai juokaudavo televizoriuje internete. Matai, nes... aplinka buvo kita ir istorijos visos buvo kitos. Jis kaip kišo savo. Tai gražiai, reikia kišti. Kiekvieną menniką. Eik tu žopo. Nesnį pinigai iš Europos Sąjungos ateina. Nebent formatų. Nes susipratai, kas įvyksta. Per vieną tiesiog savaitę. Ramanauską greitai. Jam bylą iškelia. Vėl meluoja ir aš nemanau, kad iš durnumo. Į kitaisminis tyrimas nėra iškelta byla. Ai, nenustepsiu. Nenustepsi. Bet tai dalykus, kuriuos jisai pasakė, yra baisus. Ir lygiai tą pačią savaitę, čia kažkokia tai magnetinių audrų savaitė yra. Turbūt. Šitagi šūrika irgi... Jūs pastabdykit šitą ir paskaitykit, ką aš pasakiau. Jiems čia yra kažkas baisaus. Įveidmainiauja, jei čia nėra kažkas baisaus, bet, nu, reikia meluoti. Pasadina į teisminį stuolą ir jisai sako, uždarykit posėdį, bo aš netyčia papasakosiu apie savo sveikatą. Taip, bet apie tai... Šūrikas? Šūrikas, jo. Tai va, tai pradžia yra tokia. Europarlamentaras, Stasys Jakeliūnas, parašo telegą į prokuratūrą ir prokuratūrą, bet jisai kokių dalykų, jisai, čia aišku, žmonės galvoja, kad čia LRT, jisai sakė, bet gal yra LRT, aš tau paskaitysiu teiginius, čia vaikai, vadagai, nekartokit. Oi, kaip čia bus baisu dabar, žinokit. Didžioji dauguma tų, kurių teigimų prie Ruso buvo geriau, yra gyvuliai. Mano skaičiavimais Lietuvoje yra nuo ketvirtadalio iki trečdalio žmonių, kurios būtų gerai ištremti. Ir čia dar mažai mes esam visai neblogos kokybės, pilietinės kokybės visuomenė. Visa tai rusifikuota gyvulių sovietinė masė, trečdalio gyventojų. Čia žmogus, kuris užaugo pas sovietinį karininką ir kažkokią milicijoje ten jo mamytė dirbo. Ir... Mano mama jokia milicininkė nebuvo. Nu, aš nesuprantu, šitas gyvulys meluojantis galėjo išsiaiškinti. Mano mama visą gyvenimą nuo pat kūno kultūros instituto, santokos su mano tėčiu, kurie ir susipažino, du galingi geri sportininkai, visą gyvenimą pašventė gimnastikai. Pati iš sportinės gimnastikos atėjusi, bet kuravo ir vadinama tą meninę gimnastiką ten, kur liktai lengviau, iš tikrųjų irgi labai sunku. Pas mus buvo dvi gimnastės, meninę gimnastiką sporto mokyklo internate, Vilnietės Sigutė ir Erika. Tokios mažytės tarp mūsų irkluotų. Tai va, mano mama, jokia milicininkė jinai nebuvo. Vėliau, jau prieš pat pensiją, po kovo 11-osios, jau nu, šio laikinėje Lietuvoje, jinai prieš pensiją tiesiog padirbėjo pasų poskyrėje, kaip samdoma civilė darbuotoja. Ir net jeigu jinai būtų buvusi, tada milicininkė, tai jinai būtų Lietuvos policininkė, ne milicininkė. Dar šitas galvijas meluoja, nes nemeluoti negali. Gerai, einam toliau. Visą vaikystę ten rusiškai prašnekėjo. Tai čia va... Visą vaikystę rusiškai prašnekėjo. Nu vėl meluoja sabaką.
Aš lankiau lietuvišką darželį, lietuvišką mokyklą. Mano tėtis, mano sesuo, mes visada kalbėjom tik lietuviškai. Ir vienintelis, kas šeimoje buvo, su kuo buvo kalbama rusiškai, tai mano mama. Nepaisant to, kad tai puikiai kalba lietuviškai, bet kaip čia teisingai insinuacijas tas kleidžia. Nu, ne insinuacijas, iš tikrųjų, mes suseskė, nu, ten daugiau jokais draudėm jai kalbėti lietuviškai, nes nu, mane nervuodavo akcentas slaviškas ir dabar nervuoja. Ir tas slaviškas akcentas yra nemaža dalim mano komedijoje, reiškia, algi. tai nu, jinai kalbėdavo lietuviškai vis tiek, bet jo, su mama iš esmės visą gyvenimą ir iki šiol rusiškai kalbam. Ja. Bet galvijas sako, kad visą gyvenimą, nu taip, tarsi, iš kontekstų išeina, kad aš visą vaikystę kalbėjau rusiškai, paklausom dar kartą. Žmogus, kuris užaugo pas sovietinį karininką ir kažkokią milicijoje ten jo mamytė dirbo ir jisai visą vaikystę ten rusiškai prašnekėjo. Tai čia vat jisai... Suprantat, nu, matai va. Toliau nori tremti. Toliau, ką jisai dar sako, mes turime daug šitų galvijų, jie dvesia po truputį ir tai yra gerai. Labai gerai. Čia dar vienas teiginis, ne? Išaugę prastos genetinės kokybės asmenės galvijų šeimoje nieko nuostabaus, kad jie irgi tampa galvijais. Taip, ir čia aš esu rašęs Alfui straipsnį apie akvarimo valymą. Ir aš vis laik tą teigiau, kad rusofašistai, kai čia užėjo ir buvo ištrimti šviesiausi mūsų protai, išžudyti ar priversti pabėgti į tuometinę jau buvusią laikinąją sostinę susikėlė tokias mūrygina ir tokios janutinės, tai yra stribų ir žemos prabos gyvulių, reiškia, vienetai. Ir jie, mano vertimu, yra prastesnės genetinės kokybės asmenys, negu tie šviesų žmonės, kurie buvo ištrimti, išnaikinti ar buvo priversti pabėgti. Čia joks raketų mokslas. Apie tuos, kurie neuž... Čia apie mane, žinau, nes, nu... To... Čia apie tave, tarp kitko, taip. Tu baškysi, taip. Vieną dieną... Aš... Nu, prasideda melų šešupė, važiuoja. Einu į LRT televiziją, einu koridoriais, mane pakvietė LRT kažkurį tai laidą, ten kažkokią meninę laidą, gražiai ten panašiai, ir eina Algis greitai prieš mane. Čia prieš kiek laiko? Gal prieš metus kokio jo. Ir staiga, mat, nu žinai, jisgi keiktis tai moka, taip, kaip sako. Man iš karto kaip filmas atšoko. Aš atsimenu, mes, kai aš... Gerai, melas. Laikiai susipainio, čia buvo 20, man atrodo, nesvarbu gal galia. Taip, aš stovėjau, mes su Lavija turėjom tą laidą, mes buvo filmavimas ir tarpė tarp filmavimo, koridoriuje aš stoviu ir tas galvijas eina. Tarsi, aš nejau link jo, nei ką jis pats prie manęs priejo, nes šitas galvijas turi tokį treitą, atkišt ranką ir apsimest, kad viskas čia pas mus yra gerai, nors aš jau prieš tai jam, ta prasme, jisai žino, kad nėra gerai, žino, kad jis mane šmeižia, žino, ką aš apie jį galvoju. Ir šitas šliužas prieina prie manęs kišą rankutę pasisveikinti, o tada ir parėjo mat prie mat. Aš jam ir susakiau viską, kad aš jam pasakiau, kad ta prasme, tam tikrai buvo triaukščiai, keiksmai, rusiški baisus. Aš įsiunčiau ten ne tai, kad paskui rusų laivą. Ten paskui visą, reiškia, Maskvos kunigaikštystę aš įsiunčiau. Tenai, labai toli aš įsiunčiau. Tas tiesa, bet jis buvo tas, kuris priejo pasisveikinti. Tada, kai aš jį pasiunčiau Vilniop, kai ten nors kiek proto turintis žmogus apsisuktų ir nueitų, supratęs, kad čia nebus jokio pokalbio ir jokių draugyšių, jis dar įkirio man tą ranką kirti. Nu, paspauskim rankas, čia baikim, tai aš ant jo dar labiau užsilojau. Aš netgi jam pasakiau, kad jis, jam pasisekė, kad jis nepasipainiojo man išgėrusiam, nes aš implikavau, kad aš jį būčiau sudaužęs. Ir aš ir dabar tą patį galiu pasakyti. Jeigu jis man pasimaišys kur nors ir aš būsiu neadekvačiam stovyje, nors aš šiaip mažai labai vartoju, tai aš ko gero nesulaikysiu, nes nu, daug dieve, kad taip nebūtų. Dirbu pas tave, reiškia, Lietuvos ryte, ir mes šneikėjom, ir kaip manęs kažkas paklausė apie Algį Greitį, sakau, nu, Algis Greitis, sakau, nėra talentingas žmogus, jis tiesiog labai dirbtinai tokiam primityviam priemonėm daro aplinkui savo, nu, skandalą, nu, labai panašiai kaip Šuraivas jo. Reiškia. Jis dar ir tada, kai mes 12 metais darėm tą laidą, jis mano, kad jeigu jis pasakys kam nors, kad
kas nors yra netalentingas žmogus, tai tas žmogus ten nusišaus turbūt. Čia tai, ką jis, na, mūsų pažinties pradžioje buvo malonus, jis ten komplimentais ten žarstis kažką, bet po to tai greit išgaravo, nes aš organiškai nekenčiu tokių žmonių ir mano kūno kalba jį ten atbaidydavo ir na, čia yra, čia mazgotė, ne žmogus. Ir tada jis pradėjo va, per tą filmavimą tos laidos, nuo tada parėjo tas, tu netalentingas, tu ten tik tai kažką. Tu ten netalentingas, bet tarpsime, kažkoks bežionė, vaflis mazgotė tau sako, kad tu netalentingas, tu, tai yra ant tiek, bet kad, nu, bet jam atrodo, kad čia labai svarbu yra. Jo, taip. Jeigu tu nemoki išreikšti balsu, nemoki išreikšti vaidybą, nemoki išreikšti smegenimis save, tai ką tu, tada tu paimi ir sakai, tu, atsiprašau labai visų, bet jo čia yra leksikonas, jis taip labai dažnai, aš labai atsiprašau, jo. Bet suprantate, čia visą gyvenimą man prikaišio tokio pobūdžio durneliai, kad aš tik tai keiktis te moku, nu, žmonės, kurie mane pažįsta, mano paties karjera televizijose ir radijose yra tokia ilga ir tiek visi prisimena, ar kažkada nors nusikeikiau apskritai televizijoje ir radijoje, ne, nes mane būtų išmetę, aišku, jie kalba apie mano personažus radio šou ir ten kitus, ten yra keiksmų, be abejo, bet jie užsėdė ant to arkliuko, kad Ramanauskas tik keiktis te moka. Nu, tai čia tipiška sovietinės mokytojos yra retorika. Ką jie gali daugiau pasakyti? Nu? Nu, ir iš karto visi pradeda kretėti, supranti, jie visi pradeda bėti. Tai jis ant mane va taip užpuolė. Ant mane, sako, kaunas. Ant mane. Aš neįsigandau, aš iš karto pagavau, kodėl jisai, taip, bet jisai ten negrasino, kad jis mane užmuš ten ar ką, bet jis va tokiais keiksmažodžiais tave pradeda uzurpuoti, pribėgo, reiškia, iš tos klaidos, į kurią kvietė, reiškia, greitą prodiuserį, ir jis sako, kas čia yra, kodėl čia taip nutiko, ai sakau, čia jis mane jau seniai myli, sakau, čia meilė labai labai sena. Tai vat, bet rimtų veidų. Ką aš dabar pletkais susijimsiu? Taip, tu užsijimi pletkais, tu meluoji, sabaka. Kas pas jos dar yra? Ir, vat, pavyzdžiui, neseniai Andrius Tapinas Substakė parašė apie bilinėjimąsi su Orlausku. Ir čia taip simptomiškai, vat jiems tas yra būdinga. Orlauskas, nuo Tapino, kaip visiškai normalų dalyką pradėjo pateikinėti kažkokius įrodymus, kurie nebuvo prisiekti byloj, kas buvo absoliutus nonsensas nu, teisinės praktikos požiūrį, dėl to ten teko stabdyti ten. Ir Orlauskas kišo Simono Kroidono kažkokius ištraukas iš jo rašlevų, kaip įrodymą, kad Tapinas, kaip aš supratau, kad Tapinas ten yra toks ir anoks. Simonas Kroidonas, jo pavardė yra Zagurskas. Jis yra du kartus, minimum du kartus teistas baudžiamąja tvarka už šmeižimą. Vieną kartą išmeižė vieną žmogų, kitą kartą išmeižė krepšinio pasaulyje. Vida Mačiulė. Ir dabar jis pabėgęs iš esmės gyvena kažkur Anglijoje ir jis Lietuvoje jau nevažiuoja, nes žino, kad bus uždėti antrankį, nes jam yra keli kiti teisminiai. Ir aš jam esu iškėlęs, mano tėvą išvadino GRU karininku. Tarsi, aš žmogus ant tiek durnius, kad paėmė video, kur aš kalbu apie savo tėvą ir sakau, kad mano tėtis yra pulkininkas leitenantas. Rusijos kariuomenėje tokių nebuvo laipsnių. Ir teisingai, mano tėtis nuo kovo 11 automatų, kadangi iliustruoti jau nereikėjo, kad viskas jo buvo gerai, jisai tapo Lietuvos vidaus tarnybos pulkininkų leitenantų. Tai Zagursk, vat, ir čia mes matom, šitą žabą išklausė, kad tas vaflis pasakė, ir jinai vis, rimtai tuo patikėjo. Jiems net neteina, čia kaip susitikėti, Zagursku. Tarp kitko, Zagurskas ten, nu ten, jis turi nemažai jau kitais minių, kažkada pričiups, aš nežinau, kaip jis išsimokės tas baudas, aš neįsivaizduoju. Jam tikrai bus blogai vieną gražią dieną, jis vis tiek kažkaip jį pagausim mes. Tai jis iki tokio dasivarė, kad Lina Zareckas choras ten kažkokia darė trafikino merginas jaunas, ten, reiškia, jom prekiavo, aš Linui nusiunčiau, Lina sako, kas čia per idiotas. Ir jie, vat, viens kitų tiki, vat, kaip ir Orlauskas patikėjo tuo Zagursko klėdėsiais, vienas pasakė, Janu ten vaptelė, ten visi tie 30 jų pastovių peržiūrų surinkėjo tų debilų to biomasės, kuri įeina į tą mano proverbinį jau ketvirtadalį ar trečdalį, kuri tikrai būtų neblogai ištremti Vilniop. Ir jie visi tiki tuo. Jie tokie yra. Važiuojam toliau. Jisai rimtų veidų, čia nebuvo mėginimas pajuokauti. Čia ne, buvo... ne, aš žinau, kas jau. Aš variau ant tavęs išsigimelį triaukščiais ir devinaukščiais, nes tu atėjai man kažką rankutės paspaust, būdamas šmeižikas ir padugnėje. Tave šis reiktų atidaužyti gerai, bet nu, negalima.
bendrauja, šnekėdamas matais, gali Birutė Dambrauskaitė, gali pasakyti, jo, jinai, o sena mano prietelka, jinai labai faina, jinai labai, nu, taip moka, labai taip sultingai, taip kažkaip. Aha, tai čia, o jis ne. Šiaip jau čia dvigubi standartai, jeigu ką. Aš nesakau, kad keiktis yra labai blogai, aišku, yra vieta ir laikas, bet Dambrauskaitė galima, nes sultingai ir gražiai, o Romanovskui ne. Pasi viskas yra, reiškia, jis duoda į kaktą, visai šitais, nu, kaip tu sakė, kad jis gyveno tarp karininkų, rusų, ten kažko, taip, taip, policininkų. Pareina, tarp karininkų, rusų ir jis sako, na taip, šitą atsisukim dar kartą. Kaip tu sakė, kad jis gyveno tarp karininkų, rusų, ten kažko, taip, policininkų. Taip, jisai liktai yra pasakoja. Iš tas leksikonas, iš ten yra tas leksikonas. Tėtukas buvo karininkas, taip, mama dirbo kažkur tai milicijoje ir vidaus reikalų ministerijoje. Nu va. Aš taip nėra su pasakojas, melagė tas sušikta. Mano mama sporto, gimnastikos menės ir sportinės. Vadybininkė, sporto mokyklai, pradėjo aišku nuo trenerės, pradėjo aišku nuo du kart Lietuvos čempionės. Ten mokslai, kokie universitetai praeiti? Ne, universiteto jisai nebaigė. Čia jisai yra aukštesnių... Gyvenimo universitetai. Gyvenimo. Čia yra įdomus momentas, žiūrėkit. Jo, aš nesu, aš bet aš net nesu dropoutas. Dropoutas kas buvo pas mus? Steve Jobs. Dropoutas pas mus buvo Bill Gates. Dropoutas pas mus mano mylimo aktorė Charlize Theron. Dropoutų pilnas pasaulis. Aš nesakau, kad reikia būti dropoutų. Aš nesakau, kad užbaigti universitetą yra blogai, kad laiko gaišimas. Aš nežinau, čia kaip kam. Bet aš netgi techniškai nesu dropoutas. Aš esu akademinės atostogose teisės fakulteto Vilniaus universiteto. Aš nemanau, kad aš ten grįšiu. Aš išėjau iš ten antram, trečiam kursą. Pradėjom trečią kursą ir aš grojimą į muziką Vilniop. Darbas ant viename... karjeros pradžia ir taip toliau. Bet ką aš noriu pasakyti, kad šitiems urodams yra, matai, juokinga, kad aš neturiu aukšto išsilavinimo. Dabar pažiūrėkim, pati apsimelavusi šitą žurnalistinę šliuchą. Ką jį baigė? Jinai galvoja turbūt, kad jinai turi aukštą išsilavinimą. Jinai greičiausia, aš nežinau, aš negūglinsiu jos, bet greičiausiai baigė kokią nors žurnalistikos institutą prie ten, ar ten, nu, Vinco Kapsuko universitete, ar taip pasina, sovietmečių. Ji baigė Filadelfijų proftechą. Aš nieko nesakau apie žmonės, kurie sovietmečių baigė aukštąjį mokslą, kuris yra technokratinis, ar nu, technokratinis, aš vadinu, pavyzdžiui, medicinis, pavyzdžiui, medikai, ugnigesiai, chemikai, tai sovietmečių jie irgi nu, tikėtina, kad buvo geri specialistai. Bet kai reikalas prieina prie profesijų, kuriuose neišvengiamai yra rusofašistinė propaganda, kai, nu, kaip taip negali būti, pavyzdžiui, istorijos mokslas, čia rašas savo istorikų laiko, baigęs kažkokį sovietmečio proftechą istorinių melų, arba ta pati, reiškia, mūsų šitągi, you name it, bet kas ten baigė sovietmečių kažkokį proftechą, jeigu tai nebuvo medicina, chemija, ar jūs supratot mintį, tai ar jie turi aukštai? Ne, aš nemanau, kad jie turi aukštai. Jokias įpuodas, kad katilas juodas labai gerai šapas, šapo personažas yra šitą frazę, perfrazę, aš taip ją mėgstu. Ir tam Budulis, man atrodo, sakė, juokiasi klazėtas, kad smirda tualėtas. Auksiniai žodžiai. Mato universitetai, taip. Policininkai, atsiprašau, milicininkai, karininkai, žinai kaip keikia. Tu tai armijai nebuvai, aš du metus žinau, ką tariau. Varo toliau, kad aš sovietinėje armijoje, ten pulko sūnus, reiškia, kazarmose gyvenau. Tai taip ir auga tas kamulys, nalo. Taip, aš to paskaitysiu, ką jisai parašė, kada jisai sužinojo, kad Jakeliūno šitas pareiškimas buvo patvirtinas. Jis rašo, kaip prokremlinė beždžionė nesupranta ir iš principo negali suprasti, kad didžioji dauguma tų, kurių teigimų prie rusų buvo geriau, iš tikrųjų yra gyvuliai ir kad gerai, kad jie dvesi. Taip. Čia jau po to visų reikia. Penktoji kolona, visi taip. Šitie Jakeliūnai Furmos, Furmanavičius, ne, čia Tomkai suaktyvėja, kai Rusijos fronte ima sekti, Rusijai fronte ima sektis. Čia tie, žinai, kovotojai. Taip, kas palauka. Iš tikrųjų, faktas yra, ir aš ne vienas, ir žiūrėkit, prasidėjo tos atakos ant Jono Omano. Jinaigi apie mane niekad nieko ten nesakė ten per daug. Ten, bet dabar yra jau sistemiškas veikimas, jinai apie mane paleidžia į savaitę ten po kokį vieną mažiausią, reiškia, video, kur mane linksniuoja. Ten tas pats su Furma, Furma dabar liktai pritilės, Tomkus
čia vėliau papasakos, bet ten jau pašlogavno patrūbam apie mane. Tai aišku, suaktyvėjo. Ir aišku, jie yra ždūnai. Jis apskritai, jisai nei matyt, nei apkase buvo, nei ko nors, bet jie... Palauk, aš apkase kare nebuvau, ne. Taktiniuose mokymuose šitamgi, bootcamp'e, net ir ten apkase nebuvo, bet šliaužiojo po balą, jo žiemą su automatu taip. Save traktuoja kaip nu, fronto žmonėmis, iš apkasų išropoja. Tai jisai sako, gerai, Mes netraktuojame savęs kaip iš apkasų išropojusi, tu pudenda tu prasmirdusi. Čia ne apie tai šitas mano postas, kurį tu čia patikė kaip blogą dalyką. Čia Furmanavičius tyčiojasi žmonių, kurie renka, kurie Ukrainai padeda. Aš apie tai parašau postą, kad Furmanavičius yra, kad Furmanavičius blogai daro. Kas tau dar neaišku, tu smirdalė tu. Nu, kaip ten penkta kolona vadina. Taip, taip. Visi tie, kurie prieš Landsbergį, prieš... Ne, durne tu. Visi, kas yra prieš sveiką protą, visi, kas yra už Kremlių, visi, kas yra tokie kaip tu, kaip Furma, kaip Lekstutis, jūs. Čia nėra, kad prieš Landsbergį. Supranti, tu... Čia nėra, kad automatiškai. Tegu žmonės būna prieš Landsbergį. Čia ne apie tai. Turi kažką tai pasakyti, nelabai myli Šimonytę, tai yra penkta kolona. Ne, meluoji tu, tai nusišneki. Aš turiu krūvą draugų, kurie nemėgsta Šimonytės ir aš jų nelaikau penkta kolona ir neturėčiau laikyti. Yra patriotai, tiesiog nemyli Šimonytės, nemyli Landsbergį, būna ir tokių. Nu ir taip toliau. Ir jie... Tiesiog jie, nu ir taip toliau, matot. Ir jie visą laiką, va šitą publiką, visą laiką, juk nevičia, nes... Visa, čia kaip taisyklė. Tai va, tai jisai atsako į tai, kad, na, prokuratūra vis dėlto iškėlė bylą, dėl, ir ten tas straipsnis yra toks... Dėl sako, iškėlė bylą. Ohoho, už tautinės nesantaikos ir visokį kėlimą, nes kitoj... Žiūrėkit, šitą prietranką, jinai nesurėga sakinio žmonės. Visokio kitokio kėlimą, tų siaubingų dalykų, užsikarta. Aš nesitikėjau, kad tu tiek beviltiškas, retardė. Tai vat, pavyzdžiui, žmogus cituoja, aš nemačiau tos radio laidos, bet... Nemačiau tos radio laidos, okei. Okay. Ten buvo ne radio laida, tai buvo TV3 vizualinis kurtys. Žmogus cituoja, klausantis LRT radio laidos, negaliu, o čia jų klausimas yra rimtas. Patikėti, kad pašnekovas, kaip niekur nieko porins, šauk į rusą ir tik 15% atvejų pataikysi į žmogų. Čia mes grįžtame prie to, kad ko gero tai buvo per LRT ir per radiją. Tai, sorry, aš nesupratau, kad tai apie tai kalba. Okay. Gali būt, bet aš... Nu, neatsiminu, bet kad aš taip sakiau, tai aš to nesiginu. Bet ar per LRT tai buvo ar ne, neatsiminu, nesvarbu. O žmogus tai lietuvis tada, jo? Ne. Ne. Žiūrėk, šitas atvejs, kai smuriginės nesupranta, kur jinai lenkia link, ir tada jinai turi jam paaiškinti, kaip retardų princui. Tai rusus, ir tik taip į 15... Tai nėra, jo šimtas kulkų, iš šimto kulkų tik 15 pataikys į žmonės. Visi kiti yra rusai, bet ne žmonės. Na, aš pakankamai apie tai pasakiau. Čia šiaip ne rusai, rasijaninai, aš turiu minį. Aš visai pabrėžiu. Visą laik tokio pobūdžio pokalbės aš pabrėžiu, kad kalbu apie Rusijos visuomenę. Tai aš taip ir supratau. Tai, apskritai, aš galvoju, kad siūlyti šauti žmonės, tai yra gal turbūt... Man primena dabar, jie čia dabar vrakšlena, kad aš siūlau nukauti mūsų šalies priešus. Šiuo atveju Ukrainos priešus, bet tie patys žmonės akivaizdu, kad ir mūsų laiko tais, kuriuos reikia denacifikuoti. Ir kai kažkada Omanas pasakė, kad jis žudytų priešą kare, visa šita šunauja pakilo, kaip čia taip gali būti, kad jis kaip jis kalba. Ta prasme, šitai šunauja atrodo, kad tu apkase nusitaikęs į priešo kareivį, jį nukaudamas, tu negerai darai, taip išeina. Ta prasme, jie turbūt nuoširdžiai mano, kad čia nėra tas pats, kai tu teigi, kad tie žmonės, jos reiktų nukaut, nes jie yra priešai, jie yra kariniai priešai. Ne jo yra, reiškia, paskirtis.
reiškia, jisai kaip revoliucija kelia kažkokia tai, ne? Nu, taip galima, nu, tą, kaip sakant, silpną visuomenės grandį organizuoja, nu, sukilti, vat panašiai. Jo. Jisai ten tuos visus, kurie kaip ir jisai yra, taip, ko nors nebaigia ir nelabai, ne nu, tokia, ir jisai ir publiką tokia pritraukia, kurie maždaug tais pačiais žodžiais ir su juo diskutuoja. Tai, šiaip jau publika, kurią aš pritraukiu, yra mano kanalo svečiai. Ir tai yra tikrai švaresnė, garbingesnė, protingesnė, šviesesnė publika, negu svečiai, kuriuos tu pritrauki savo šūdlaidėse. Tai apie tai niekad nepamiršk, Sabaka. Dergia, bet jisai aktyvuoja juos. Bet jo, bet Rūta, tai ką jisai po LRT sparnu viską vyksta tas dalykas? Ar ten aš nesu patalpose? Tikra, nes tos visos pirmosios citatos buvo pasakytos, aš kadangi jo kūrybos neseku, tai tos pirmos citatos buvo pasakytos per TV3, nes aktualių laida dienos pjūvis, vadinasi, pasikvietė šitą valkatą, nu ir jisai sudėjo visą šitą dalyką, tai žinai, reikia galvot, ką tai. Žiūrėkite, jeigu kas nors iš jūsų supyko, kad aš apudendą išvadinau, tai žinokit, jinai ant mane irgi varą, valkatą. Supranti, aš kažkaip tai pradedu galvot, kad sakau, vat, jis labai gerai. Jis sako, pradeda galvot. Jis yra verslininkas. Ir, nu, pažiūrėk pat, kaip jis išneka, jo iš viso, visa jo tematika, apie ką šneikyti, ką vertinti, panašiai. Nu, man tai kažkaip tai net, aš paimu, tad pultuką spaudžiu ir man visiškai jau neįdomu. Kokį tu pultuką spaudė, debilė, kai manęs praktiškai nėra tam televizijoje, tai išskirus peliuką. Kiek jau daug metų, kas ten spakečia meluoja. Bet aš galvoju, kad yra žmonių, kuriems labai malonu, kad jisai išdrįsta sakyti tokius sakinius, nes jie patys neišdrįstų taip sakyti, supranti, jie garsiai negalėtų išreikšti savo emocijas tokiais žodžiais. Ir jisai tampa kaip guru. Nu, patikėk manim, kodėl taip ilgai telikė, kodėl taip ilgai vienam, reiškia, kanale, kitam kanale. Jo partinis biletas teisingas, jisai yra konservatorius. O, nu tai... A, reiškia, palauk truputį ir tai, ką konservatoriai po sparnu tokius kriminalinius, nu, atmendys. Daug, jie padugnė. Čia aš kriminalinis ir aš padugnė, okei. Okay. Ne, žiūrėkit, man nieko baisaus, kad mane padugnė vadina, bet jįgi pretenduoja turbūt į normalią objektyvę žurnalistiką, nu, aš taip spėjau. Tai tas mane kriminalinių, kažkaip gyvenime teistas nebuvo. Tarp kitų, Orlauskas mane kažkuriam iš savo pirmųjų ten tų video darbelių pareiškė, kad aš teistas, bet, nu, reikia pripažinti, kad man jam paskambinus, o pas mūsų santykiai visada buvo geri, ten nei draugai, nei ką, bet santykiai buvo pagarbus ir geri, aš jam paskambinau, sakau, Artūrai, nu, nepainiok civilinių ieškinio su kriminalinė byla. Ir jis iš karto atsiprašė, sako, aš galiu išimti, nu, garbėjai jam, žinai, tai jo, bet, nu, tiesiog prisimėjau. Ten va, šita karta konservatoriai, jie padugnėm iš tikrųjų remiasi. Taip, jiems reikia Šuraivų, jiems reikia visokių kitokių padarų. Nu, Šuraivas faktiškai jis nėra toksai brutalus, kai, sakysim, kaip greitai. Žiūrėkit, šita boba kviečiasi pas savo laidą Žemaitaitį, ta prasme, nu, visiškai jau gyvulį, tam tokį patį gyvulį, dar baisesnį negu Gražulis, nors jie abu baisus vienodai. Jie yra tas, kuris... remia ir endorsina visą tą šūdinąją penktosios kolonos Lietuvą. Ir jį kažką aiškina apie kitus. Su juo nesusidūrėjai. Tas... Aš, bet aš vis tiek, aš man... Aš, žinai, aš už ką jį pripažino, už ką Šuraivą pripažino pažeidus rinkimų ten kodeksą visą? Už... Ten kodeksą visą. Tai, kad jisai... Šitą, jįgi tyrinčioji žurnalistika, jinai iki galo niekad net neišsiaiškino tokių paprastų terminų, kuriuos jis turi ten pažadintą penktą ryto išpiškinti, ten kodeksą tą visą. Sėdo video, padarė tokį prieš savivaldos rinkimus, kuriems reikėjo Benkunską šitą prakišti, žinai, kad jisai pastatytų stadioną užvokti, bet išvogė pinigus. Ja, čia nekvestionuojama. Jei aišku, kad yra vokti pinigai, kad pinigus išvogė, čia viskas tvarkoja. Jis, nu, vienu žodžiu, čia drama įvyko. Bet jisai atsisėdo ir Zuokui siūlė čiulpti savo ten tą, ką jisai ten turė. Vis tiek, tai nėra taip grubu, kaip tu turbūt va taip tiesmuk, va tu taip, ar prieš tave sėdėjo įpykęs, kad nors greitai. Jisai vartuoja visišką leksikoną, patį tokį zekavską, va kaip zekai va šnekai. Tu žinok, aš tau paskai jam pasako, ką sakyti ir ko nesakyti, mes, aš tave trijuosiu, tu taip va. Filmavomės kartu visiems. Bet jis antras polė, ne? Jisai kaip šilkinis, kai jam pasako šarap. Jis...
Kai Michael galvoja, kad yra šarap kažkodėl. Tai, žiūrėkit, jį pateikė mane kaip tą, kuriam pasako ir aš iškart šitaip darau. Nu, tame yra ir tiesos, nes dievaži, kai aš dirbu su kokia nors prodiuserinė kompanija ir mes sutariam, kad aš esu samdomas ir turiu daryti tai, ką aš turiu daryti ir jeigu tie reikalavimai man yra nesikirta su mano ten etika, o dažniausiai nesikirta, nes hebra yra normali ir aš darau, kas man pasakyti padaryti. Man pasakoma, tu tada eini ir pasakai šitą tekstą, aš ir darau, nes aš geras darbuotojas. Ir jį tą pateikė, tai aš turėjau ten maištau turbūt. Išarap. Tai jisai nuo manęs nusirašinė. Šiniukas, kuris loja tik tai pagal užsakymą. Jo kelius nusirašinė. Aš jo kelius nusirašinėjau. Tai čia vienas atvejas buvo, kai aš pasisiūliau, kad aš tą bairį pasakau, kurį parašė scenaristas. Aš šitą pasakysiu, yeah. Nes man pagal vaidmenį tam ta mano gulbės netiko, o jam, kadangi jisai visą laiką vaidina save, tai yra tokį valkatą tokį. Yeah. Tai jam... Aš vaidinu save valkatą. No, the fuck, no. Ko? Aha. Tai va, tai aš to pasakysiu. Žiūrėkite, tas, oi, kaip jinai teisybę pasakė, reikia būtinai patikėti. Bet Ramanauskas dirba, jam, kaip pasako, jisai patyli. Va, ir... Nemiluok padlą. Taigi tu su juo buvai kažkokiuose dalyvavau, taip, jisai ateidavo vis laiks nuo laiko. Gal got jam buvo, gulbė taip. Šoko, jis ten tokie kažkokie. Ne, jisai dalyvavo komisijoje, o aš... Ne, aš pradžioj trys šokius sušokom, po to ten pagal sutartį buvom, turėjom keturis, po to man nugarą net laikė ir... Ir mes du padarėm bairius, vienas iš jų beje buvom žiūrovų su Ineta išbalsuoti pačią pirmą vietą. Mes padarėm Stravinskis su maišėm Prodigy Firestarteris su Stravinskiu. Nes, pradžioje Stravinskis buvo, po to Firestarteris ir tas yra YouTube. Kažkas filmavo iš publikos iš šono. Ir tai labai juokingai gavosi, buvo žiauriai gerai. Aš tokį princą, Ineta princesė ir mes ten realiai net nešokom ten tą Stravinskio General Thanksgiving, paskutinis gabalas iš Ugnies paukštės. Gabalas, kuris per mano vestuvės grojo, kuris žiauriai mėgstu, mano žmona labai myli. Ir mes su Ineta jį sumaišėm po to su Prodigy Firestarter, aš padegiau Ineta ir atėjo, aišku, viskas surežisuota, atėjo scenos darbuotojas su gesintuvu, mane užgesino, mane už ausies nuvedė prie Šapro ir Jurgos, Jurgitos, kurie vedė. Ten buvo labai liuks. Bet po to aš buvau komisijoje, žiūrėjau. Į tenai įsivisko. Jo, ir ten buvo jos tokiam timpom toksai jo įsimovės. Taip, taip negražiai sudėtas, žmogus matos nelabai. Žmogus tai išsilavinimu. Šitas gražiai sudėtas, jo. Ir vietos po žemę. Ant žemės. Atsiprašau. Atsiprašau. Klausyk, bet aš tau toliau istoriją. Aš tiesiog pasiekiau, kasgi buvo prieš tai. Prieš tai, kada jisai čia jau sužinojo, kad jau jam baudžiakas dabar. Man baudžiako dar nėra pudenda. Tai lygiai... Ir nebus. Na, prieš tai jisai prikišo Furmanavičiui, čia galima pasižiūrėti antrą mūsų įkaltį. Tai va, tai taigi jisai, rodė. Kadangi Furmanavičius kažką tai parašė apie... Ne kažką tai, o šūdina dalyką parašė tas Bežionio Voroveino. Kovinių vyrų išvaizdą. Nu, vienas be galvos, kitas be dar kažko. Jis taip visus charakterizavo. Vėl tas durnius nesupranta, ką jį kalba. Sakė, mes esame saugus, kol mus tokie vat, karo vyrai gina, pavyzdžiui, ten. Nu, pasižiūrėjo, kokie jie visi ten tokie. Vienas šleivas. Ja, ką to blogo saudurės padarė galų gale? Vienas šleivas. Kas leitenantas? Edma ar Omanas, vienas šleivas, kitas, kas tau blogai, tu sabaka. Tas kreivas. Tai supyko baisiausiai Ramanauskas ir pasakė, prikišo Furmanavičiui, kad jisai yra teista beždžionė. Taip. Jisai taip jau mėgsta beždžionę vadinčius, priešininkus savo. Ne priešininkus, o beždžionės. Jisai va tą teistumą akcentavo. Matyt, dar nežinojo, kad jisai pats pretenduoja būti teistas. Tai pretenduoja būti teistas, nebūtinai yra jau nuteistas, tu, durne. Ir dar ankstėlio, va čia jau jisai užsidirbo, spėjo, ar kapeikėlė, ar nežinau. Bet yra toksai, žinai, pas Landsberginį yra toksai, vienu žodžiu, jisai... Žiūrėkite, labai prastai prašnekė man. Man buvo čia atradimas, kai aš daugiau pažiūrėjau jos. Ne, jisai... Na. Dar ne. Vienu žodžiu, jisai, kada kilo skandalas dėl to Baltkepo ir visi pradėjo žiūrėti, iš kur kojos dyksto, o dyksta tai nuo Landsberginės mokyklos ir nuo viso kito, tai jisai parašė... Ir nuo viso kito. ...įrašą ir sakė, kol visokios ten pasaulio Janutinė
čia, žinok, pasakyta apie Takerį, tą Karlsoną, kuris pas Putiną atvažiavo. Tai čia pasaulio Janutienė. Dabar mes suprantam, kas užgavo šitą melagę. Yra Takeris Karlsonas. Kaip čia gaunasi, kaip protingas ar kaip durnas? Tu čia tave palygi. Tas vėl nieko nesupranto, ką jinai sako. Tave ant piedestalo pastatė ar nuvertė? Jie iš viso OPTV vadina va šitą publiką, jie tai yra rimtas daiktas, OPTV pasidarė. Ne rimtas daiktas, jis surenka ten 30 tūkstančių debilų, tų pačių, kurie ten pas jūs vaikšto, ar pas Klivečkį, ar pas Furmas, taip pat jis durniai jūs. Žodžiu, nesat jūs svarbus, tiesiog jūs jokingi ir kenkėjiški. Tai tuo požiūriu jo svarbokė. Žiūrėkite, šitas snukį, aš jas vietoj užsidėčiau kokį nors čadrą ar burką. Fuck mane, dėmano. Klausykit, čia turbūt užteks, ne? Bet jas ta... Turbūt užteks. Pereikim mes prie kitų dalykų. Pasiganėm po patologinės melagės ir vulgarios kočėlinės prasimelavusios kaimietės Janutinės lankas. Keliaukiam į kitur. Keliaukim pas kitą meluojančią bobą, bet šita meluojantį bobą jau yra tokia gerokai piktesnė. Tai ta administracinė, gaila administracinė tvarka, nežinau, kodėl nebaudžiama, nes tai yra šiaip BK kodeksas, straipsnis, tautinės nesantaikos kurstumas. Bet gavo administraciniais už tai, kad ant žydų lojo. Jau yra ant gėjų. Kažkelinti čia metai. Pasime, tie straipsniai Respublikoje. Jo, pamesinė, pikta, žiauriai negraži, nudrošta, durna, pavydi, pikta boba, meluojanti boba. Šarikovas ant PMS, iš esmės, Vitas Tomkus. Mes turim su jo įdomų santykį. Tiksliau, aš su jo jokio santykio neturiu, bet jis savo redakcijai, visiems savo darbuotojams buvo įsakęs, kaip aš supratau, mane ignoruoti, mane kaip viešą asmenį. Į menininką! Ir apie mane niekad Respublika ir jos ten tie afilijeitai, visi tie vakaro žinios, nieko nerašydavo laisvalaikis, nes buvo uždrausta. Nes taip jis šitos Šarikovas ant PMS manė, kad mane kažkaip nubaus. Aš labai verkdavau kiekvieną dieną, kai apie mane nerašydavo Respublika. Ir kartais būdavo kokios ten bubelka iš jo ten redakcijos, to šunaujos ten, kur normalus žmogus šiaip nedirbtų. Skambinam, sako, čia ponas Elgiai iš laisvalakio, skambinam, norėtume interviu. Sako, palaukit, jūs pasiaiškinkit su savo ten tą, su tu savo redaktorium, jums gi negalima apie mane rašyti. Ta po kiek laiko perskambina, jo, jūs teisus negalima apie jūs rašyti, na, atsiprašom. prašom. Tai va, bet tai truko iki neseno. Šarikova ant PMS'o prarvalo ir pašlo gavno patrūbam, tiksliau ne patrūbam, o išmontos pradėjo piltis iš paties Tomkaus snukio. Šį kartą ne tik ant visų kitų, bet dar ir ant manęs. Jis turi daug laisvą laiko ir turi daug henčmenų, kuriems ten už kažkokią kapeiką liepiam apie mane rašyti. Nors manau, kad straipsniai, kuriuos mes panagrinėsim, daugiausiai rašyti yra jo paties. Beje, jis turi tą schizofreninį momentą. Jis ant tiek yra durnius, kad jis nesuveda galų, jis rašo straipsnį savo vardu, pasirašo, ir čia pat tame straipsnį parašo Tomkaus kažkaip trigrašis, ar redaktoriaus trigrašis, ir prideda kažkokį komentarą, ta prasme, koks čia trigrašis, jeigu visas straipsnis yra tavo debileto. Ja, tai... aš nežinau, kodėl tai prasidėjo, kodėl jį pagaliau prarvalo manęs. Galbūt dėl to, kad tai susiję su to, ką aš pastebėjau ir daug kalbu apie tai, kad vata galvanizavosi sulik Rusijos sėkme, vadinkim, fronte. Tiksliau su Ukrainos polimo nepasisekimu. Visi šitie ždūnai, jo, aš apie tai daug kalbu, jie pakėlė galvas, jie pradėjo strateguoti ir Tomkus. Ir pagaliau jam prarvalo ant manęs. Vienas mano gerbiamas žmogus apie Tomkų yra pasakęs, apie Tomkų ir kitą didelį leidėją, pasakęs kontekste to, kad jie abu privartavo, reketavo verslus, kad verslai dėtųsi pas juos savo reklamą, nes priešingų atveju Respublika ir kitas tas dienraštis apie juos parašys blogai, kas šiaip ir buvo, čia vieša paslaptis žurnalistiniam pasaulyje, visi tą žino puikiai. Ir tas kitas leidėjas,
anot to žmogaus, kuris buvo kaip ir insideris ir žinojo tos dalykus gerai, kontekste šitų reketavimų, pasakė, kad Tomkus šalia to kito leidėjo yra tik tai vargšas pakelės žulikėlis. Suprastas kitas leidėjas žymiai geriau reketuoja. Ir tas tiesa, nežinote, kitą leidinį. Gerai, ką aš čia mislėjom kalbu? Aš kalbu apie Vainauską, apie Lietuvos rytą. Taip man pasakė apie tai vienas žmogus. Ir iš tikrųjų Vainauskas, koks be būtų ten, reiškia, daugiau negu pakelė žulikėlis Tomkus, šitam kely turbūt nukeliavo toliau, bet kalbant apie juos abu, labai geras pavyzdys, kaip seni pirdžiai nesuskubo į interneto traukinį ir jeigu ten Lietuvos rytas kažkiek suskubo ir pasidarė tą savo portalą, Tomkui tas kažkaip nepaėjo, nu, jiems tradiciškai jo ten ta auditorija yra tie 30 ar ten ar 100 ar ten 400 tūkstančių žmonių, kuriuos aš esu įvardėjęs tais, kurių išpirdolinimą tremties tvarka iš savo šalies aš matyčiau su didelė plačia šypsena. Taip, tai yra ta piktoji, penktokoloninė, rusifikuota, šudinoji Lietuva, kurios aš taip nekenčiu ir visiškai teisingai ir sveikai darau. Atsimenat, kai radosi Lietuvoje leidiniai, tie pirmieji glansiniai, dideli leidiniai, ten kosmopolitanas, ten moteris, man atrodo, taip pat žmonės pradėjo rastis ir tai buvo, aš nekalbu apie turinį, ten vis tiek rašė Filadelfijai su savo tam klaikė lietuvių kalba, bet tas spaustvės, tas production value buvo žymiai didesnis, tuo tarpu tiek Lietuvos rytas ten smurkėsi su savo tais 12 ar 24 puslapių TV anteną ir krepšinių apsučiai apgailėtinais laiko testo neišlaikiusiai šūdais, kurie dabar kažką panašaus darė ir Tomkus, ta prasme, tai ne, ja, bet ne apie tai. Iš esmės šitas mano įrašymas yra apie mano tėvą ir apie mano mamą, nes šituos du žmonės, man brangių žmonės, purvais ir melais drapstyti, kaip tarsi pagal komandą pradėjo penktokoloninę Lietuvą. Ir Furmos, ir Janutinės, ir tas pats Tomkus, šitą Šarikovą su PMS'u. Ja. Žinot, kad Tomkus tarnavęs yra kažkam prekybiniam, kaip supratau, laivyne. Ir aš suvedžiau galus, iš kur pas jį yra tiek neapykantos tam tikrai žmonių grupiai. Juk, būdamas žemarūris, kažkas išsigimėlis, jis greičiausiai buvo itina aistringai socializuojamas savo denio draugų, apšio prinėtos greičiausiai tautybės. Per visur yra matytai trauma, kuri padarė mūsų Popeye the Sailor meną, koks ten menas ten yra boba, padarė jį tokiu aistringu tam tikros visuomeninės grupės nemylėtojo. Ir čia aš ne apie žydus kalbu, žydai yra etninė grupė ir religinė, kaip gyvito. Tai man su to kaip ir aišku viskas. Nu tai va. Tarp kitų, ką jūs žinot, kad čia antrinant Janutinas pakeltam, vadinkim, sentimentui. Tomkus yra tarnavęs sovietiniai kariuomeniai. Koks siaubas, ne? Nes čia Janutinas sakė, mano tėtis sovietinis karininkas buvo. Mano tėtis šiaip baigė karjerą būdamas Lietuvos Respublikos karininku, jeigu ką. Tai va, Tomkus, vadovaujantis Janutinės logika, irgi sovietinis kareivis, ir jo vaikai yra sovietinio kareivio vaikai, ir taip galima nueiti, žinoti, iki kiek. Nieko baisaus, kad Tomkus tarnavo sovietinėje armijoje, visus tada ėmė. Beje, mano tėtis irgi buvo ne savo noru, tiesiog KKI, Kauno kultūros institute, jos visus tiesiog padarė jaunesniaisiais leitenantais. Tokia buvo tada tvarka. Pradėkime mes tyrinėti. Tomkus prarvaloji straipsniais keliais apie mane, man atrodo, čia pats pirmas buvo, aš nemačiau, gal buvo prieš tai, gal kur nors. Ir jis pasirašo Vitalija Tomkutė. Kodėl jis taip daro? Todėl, kad Vitas Tomkus iš tikrųjų yra Vitalija Tomkutė, jis yra tiesiog pamaisinė boba. Ir čia pat jis prideda tą papildytas Vito Tomkaus trigrašis.
Tai papildyta kuo debilę trigrašių. Šiaip jis yra biraštis, jeigu pastebėsit, jeigu jūs turėsit noro patyrinėti Respublikos gramatiką, gramatinę tradiciją, vadinkime, tai pamatysit, kad šitas durnius, kuris taip atrodo saugo lietuvybę ir lietuvių kalbą, jis primeta tokį. Jis iš tikrųjų yra tiesiog rusifikuota bežionė, kuri savo šudinių šudublikos grupėje toliau sėkmingai naudoja tą įdingą, debilišką, rusišką gramatikos tradiciją su visom tom pertikliniam kableliais visais, tai su tom kabutėm ant metaforų. Tai, ir, nu, čia mes matom papildytą Vytautomkos, ta prasme, jis pildo pat save, tai apie tai jau sakiau, jo, čia straipsnis prasideda įdėtas mano veidas, tikrai ne pats geriausias. Tačiau ne, aš nemanau, kad Tomkus yra tas, kuris turi moralinę teisę tyčiotis iš kitų žmonių veidų, pats būdamas kažkokio dvesinčio pikto tratėjimo šerno snukio. Tai va, čia atsidrašo kažkokia Vitalija Tomkutė ir čia toks felietončikas sovietinės šluotos, kurioje dirbo Tomkus stiliuje ir taip toliau, bet čia yra momentai, kuriuos mes jūs galit pasistabdyti paskaityti. Aha, čia man bando pripiršti, kad aš panašus į Simpsonus. Kažkurį iš Simpsonų net nedetalizuoja. Šakės trauktas Simpsonas. Kuris Simpsonas debilai jūs ten? Arba šeima Simpsono. Čia tas atvejas, kai kaimas sugalvoja bairį, račas kažką panašaus darydo, jam jis atrodo juokingas ir jis nori primest, kad žmonės tą bairį naudotų. Kad toj čia visa Lietuva, arba metiau toj į Lietuvą, Ramanauską vadins Simpsono ar su Bingalviu, kaip čia toliau yra. Tai nepaeina, nors tu ką... Aha, taip, čia apie, gerai, bet ko tas Subingalvis kaltas, kad nedarnioje šeimoje gimė, ką reiškia nedarnioje šeimoje, ką reiškia nedarni šeima, Tomko, mano mama yra ne pusiau ukrainietė, mano mama yra ukrainietė su ketvirčiu vokiečio, jos senelis, mano prosenelis, buvo vokietys. Bet čia ukrainietė be abejo, rusiškai kalba, ukrainietiškai aišku, jį moka kažkiek, jo, bet, žinau, sovietmečių Lietuvoje ukrainietė, kad kalbėtų ukrainietiškai, buvo tiesiog, aišku, rusų kalba buvo. O kai kas sako, net pusiau žydelka. Matom žurnalistikos lygį, ne, aš čia nesakau, kad čia gėda, kokia čia žurnalistika negera ir kaip čia negražu, ir čia aš tu įkreipsiuosi žurnalistų etikos inspektorių, ten tą impotentinę visiškai kontorą. Čia ne apie tai, bet ta prasme, čia kažkokia moralė šitas išgama bando kelti, kad čia lietuviai mes, čia, kaip aš suprantu, jis labai panašu tarp kitko į kaimo ura liberalų hipokris irgi, jie labai yra prieš patyčias, jie labai yra nedaug dieve, ten, žinai, ką nors apie odos spalvą pajokausi, tai užmuš. Aš nesakau, kad gerai jokauti apie odos spalvą, jeigu tai daroma rasistiškai, bet aš turiu meni, kad šitie vat ultradešiniai debilai ir pamesinės bobus kaip Tomkus, jie tiesiog tampa tokiais pat kaip ir kito flango, kito spektros pusės tie visi, ką bačiulis vadintų leftistais, no, aš manau, taip semantinė infliacija patyrusi savo, kad nelabai vartoja. Tai va, nedarni šeima, suprantat, pagal apibrėžimą, jeigu šeima yra skirtingo etniškumo, mišri tuo požiūriu, tai nedarni šeima. Tai velis iš represinio NVD struktūrų, ne, tai netiesa. Mano tėvas formaliai buvo vidaus reikalų ministerijos sistemoje papulkininkis, bet nu čia... Nu, okei, okay, MVD gal ir būtų galima sakyti, kad tai yra represinė struktūra, bet tai tada, nu, pats Tomkau tu tarnavai sovietiniai armijoje. Nu, tai tu irgi esi iš represinės struktūros. Nu, taip išeina. Jo, apie tėvą mano toliau pašnekėsiu, aš plačiau, kaip ten viskas buvo. Va, kurios sąjūdžio prasidėjus laisvės lygą guminiais bananais atšėrė. Bananais, matot kabutėse? Nu, debilas. Tai ne, mano tėvas neatsakingas už tai, kad tie, tarp kitko, ten buvo batalionas iš Sapiegos gatvės mentų uniformom, kiek aš atsimenu, buvo, tarp kitko, ten buvo lietuvių apie trežėlį. Šaukė, taip tiesiog šaukė į kariuomenę, ir kai kur lietuviai patekdavo tarnauti su milicininko uniforma, tiesiog Sapiegos gatvėje esančiam vidaus kariuomenės dalinėje. Aha, čia spekuliacijos, kokias aš traumas turėjau patirti vaikystę. Ne, mano jo tėvo pulkininko, nu, žurnalistas, tu galiai pasiaiškinti, papulkininkis mano tėvas buvo. Tada,
Kolegos lietuviams su pagaliais per makaulės. Ne, mano tėvo kolegos lietuviams su pagaliais per makaulės, ne Barabanino. Kodėl Barabanino, ne kabutėse prašai debilę? Aha, su vingalviu pavadiniu šeima, čia toliau bando man prikišti tą... Čia jie galvoja, kad visa Lietuva to į mane su bingalviu vadins. Labai čia jokinga. Ja. Na, nu, neišeina tau jokau debilė, nu, tu per durnas esi tam. Kažkas ir ačio panašu, irgi tas bandydavo. Taip, draudė namie lietuškai, pripažinėjau, kad ir... Nu, kaip draudė? Jo, aš esu vienam interviu pasakęs, kad mes su Seske, iš tikrųjų, nu, motinai, nu, netoleravom jos kalbėjimo lietuviškai, nes nervuodavo akcentas. Bet... Jinai puikiai kalba lietuviškai. Visą gyvenimą dirbusi Lietuvoje, Vilniaus sporto pasaulyje. Kad jį galėjo simuliuotis Lietuvoje, simuliavusi žymiai geriau negu tu išgama. Su ją pritapti Donbasą. Iš kažkur ištraukti yra, kad mano mama iš Donbaso. Ne, mano mama yra iš Slaveno Serbkos. Yra tokia vietovė, kaimelis. Praktiškai ant Moldovos sienos. Tai yra vakarų Ukraina, pietvakarių, sakyčiau, Ukraina. Tai netoli Odesos yra. Nieko bendro su Donbasu. Donbasas yra ir taip. Kaip apie širdį mišrūnarę, godavo rusų saldafonas, karininkas tėvas. Tai žiūrėkit, Tomkau, tu tarnavai sovietiniai kariuomeniai. Tai tu esi irgi rusų saldafonas, supranti? Tu... Belieka tik spėlioti, kad daug ditaškis ir iš didžiosios raidės. Čia pastaruoju metu berašiai tą pasigavo American English tradiciją. Iš mažosios reikėjo, bet tiek to. Ne, nekeiksnojo mano manęs paskutiniais žodžiais. Ką tu ten spėjai, man neįdomu. Vatnikas įsirėžė į samą tokie žodžiai, kaip Vatnikas iš Donbasos kelias. Aš tokių nesakiau niekada žodžių Donbasos kelias. Išgama nususės. Nususės irgi nevartoju. Susmirdės ruskis. Nesu tokiu. Susmirdės gerai, bet su ruskis aš atsargiai labai, nes aš manau, kad mums reikia labai prižiūrėti ir saugoti mūsiškius rusus. Ir aš tokiais nesišvaistaus šiaip jau dalykais. Taip, kas čia pas mus toliau? Kiemą aš tai yra ko gero nuolat subinės, nu tai žiūrėk, aš galiu pasakyti, kad tu kieme Tomkau ko gero tave tratijo visas ten Klaipėdos ten ar Šiaulių ten penkiaukštis, nu bet žinai, tavo atveju tai greičiausiai taip ir būdavo. Taip, dėl to taip ir neapkenčia visų savo mokytojų, apie kurios vis šlikščius opusus parašinėjo. Nu, melas vėl, ne visus. Dauguma, taip, 40-oji viduriniai dauguma buvo išsigimėliai mokytojų, tikrai baisus dauguma, ne visi. O mokyklo internate sporto, tai ten buvo jau kita kalba ir tam mokytojai buvo daug maž okay. Taip. Momytas į Donbasą neišpridolinsi. Tėvelio palaikančio okupantų pusę. Nu, melas, mano tėvas niekada nepalaikė okupantų pusę. Iš kur tu tai ištraukiai? Čia būtų galima gal ir pasibilinėti, bet jis toks truputį prilaiko protelio, žino, kiek galima iki tos raudonos linijos. Tiek to. Taip, nu čia tiek to. Gerai, dabar mes prieisim... O, žiūrėkis, Bingalvis Algis Ramanauskas greitai Simpson. Čia labai jokinga. Oi, tu jo, šiandien, grafomanė. Vito Tomkaus Trigrėš, jis pats parašo, pats kiša kažkokie. Čia jisai bendrauja su ta, kuri parašė šitą straipsnį, Vitalija Tomkutė, su savim bendrauja. Žiūrėkit, toliau sutikus ten taip, bet kaip prisimenu tą, ką tas išsigimėlis su Bingalius išdarinėjo su kitais mano tėvinais, Marcinkevičiu, kur aš kada nors ką nors blogo apie Marcinkevičius pasakęs. Niekada. Ozolų gal esu kritikavęs, bet jeigu taip, tai... Na, šiaip tai tikrai nebuvo sisteminis dalykas, mes kažkada CTV Oza pramogų tą centrą vadinam Ozolų, mūsų personažai, nes jie atsiet neištur. Jozaitis taip tikrai, Butkevičius, šis gilbulys, Radžilas, taip, čia jau kenkėjai mano valstybė. Astra, Janu, kokia Astra, panašėjus pavardė, Genovaitė, Astrauskaitė ir daugybė kitų asmenybių man jau visiškai nebėra gaila. Esu pasiruošęs sutrinti į miltus ir virš juodosios jūros. Pabandyk sutrinti mane į miltus, sabaką. Pasiunkime šočiką, Norfos, dantim susirankat nuo eksfalto. Taip, kas čia už mišrūnus, prasidavėlius. Trigrašis ir dar PS, nu... Grafomano bruožas. Arvedarčio.
Gerai, pažiūrėkime toliau. A, čia jisai, jo, kaip prarvalo, tai jau be manęs negali, tą pačią nuotrauką įdėjo. Straipsnis kitas ir čia mes turim jau jo paties pasirašytą, Vitas Tomkus. Taip. Realis kabutėse netikras, tautologija debilė. Na gerai. Žiūrėkit, aš, kalbėdamas apie vietinius lietuvius, nesirinku nei žodžių, nei išsireiškimų. Išgamo šūdo galai visą tai skirta mums ir tik mūsų lietuvaičiai. Janutinės tipo melas, aš jau apie tai kalbėjau, bet kadangi šita ištrūka eina viešai ir tos kitos medžiagos daugumą žmonių nematė turbūt, tai pasakysiu, nu žiūrėkit, čia yra argumentavimo klaida, nu šiuo atveju piktybinė, nes pamės neboga, kitaip ir neboga. Žiūrėkit situaciją, į kalėjimą pasidinami du žmonės, kad būtų daugiskaita. Na gerai, šiuo atveju dvi skaita, tai du zeku. Gerai, du zekai, kurie pasodinti į kalėjimą už nusikaltimus kriminalinius. Ir įsivaizduokit, aš, ten, ar Petras, ar Jonas, juos pavadina išsigimėliais. Emocingai juos įvardėja, nes nu, jie nusipelnė to, nes jie sėdo į kalėjimą už vagystės, už smurtą, jie yra išsigimėliai. Ir taip jau gavosi, kad tie bu žmonės yra lietuviai, nes Lietuvoje etinių lietuvių yra 80%. Tai Tomkus, Janutinė, tokie kaip Furma, visą tą šunauja sakys, kad jūs, jeigu pavadinsit tuos du išsigimėliais, pavyzdžiui, tai reiškia, kad jūs visus lietuvius vadinat išsigimėliais. Ir visą tai skirta mums ir tik mums, lietuvaičiai, lietuvaičiai didžiai raidė, lietuvaičiai, na jo, apšiek metai koks. Supratot? Nu tai aišku, ką čia aiškinti. Netokiems atėjūnas kaip jo mama. Aš nesigėdėjau savo svetimšalės mamos, aš visąlaik sakydavau, kad mano mama ukrainietė, aš niekada nesigėdėjau, meluoju. Taip, kalbajobas, taip subingalis greitai vadina lietuvos kalbininkus. Vėlgi, aš visada papriešdavau, kad yra kalbininkai ir yra kalbajobai. Ne visus lietuvos kalbininkus aš vadinu kalbajobais, bet, sakyčiau, didesnę dalį turbūt taip. Šiais laikais gal netgi ne didesnę dalį, aš tikiuosi jų mažėja kalbajobų ir daugėja kalbininkų. Taip, turėjau nelaimę užsienietiškas TV3 žinias įsijungti. TV3 žinios, jis sako, užsienietiškos dėl to, kad priklauso nelietuviškam kapitalui. Suprask, visi žurnalistai ten dirbantis, ten Anužis ir kiti, Svirnelytė, jie yra užsienietiški. Turbūt žydai. O šitas šudubliko šudinių grupės, reiškia, savininkas yra lietuviškas. Jis yra geras. Paaiškėjau, kad šitas šudo gabalas kabutėse, boba tu boba. Ir miršus dalbojo, čia gali būti, kad jis gudrauja, kad atseit kabutės jį atleidžia nuo atsakomybės kažkokias. Nes, žinot, vieną kartą, tos kabutės, kad taip įsėdė yra, vieną kartą, kai mane nagrinėjo tarp kitko Juraičio skundų, ta etikos komisija, ne žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyboje, ten, kur irgi lunatikai, bet ten, ta, kur dar didesnė lunatikai, mano straipsnį vieną nagrinėjo Alfai, kurį aš buvau parašęs ir ten aš parašiau kritišką straipsnį apie prastai vairuojančių žmonės gatvės. Ten tai viena iš etikos komisijos moterėlių, ne jauna, kreipėsi į mane ir sakė, kodėl jūs taip negražiai rašo? Nes aš ten vartojau epitetus tokius, kaip na, kažkokius negerus epitetus, adresuodamas juos žmonėms, kurie to nusipelnė, kurie prastai elgėsi gatvėj už vairą. Ir sako, kodėl jūs neįdėt, paaiškiu, galima to žodžius įdėti kabutes, kodėl jūs taip nedarot? Suprantat, kaip giliai tai įsikalė ir va šitas rusifikuota PMS-inė boba Tomkus. Jis yra lygiai toks pat, jis tiesiog nesupranta, kaip kam reikia, kabutės kam reikalingas yra. Vaizdu išsigimusi realiai kabutės prieš svetingus. Tai. Šiaip jau, jo, o kai užėjau kalba apie įsisiautėjusius Lietuvoje nacionalistus baltarusius, kurie jau kėsinasi visai ne tik mistinius Lietuvos karžygius bei LDK didžios kunigaikščius, bet jau ir realų Vilnių. Šiaip jau, jeigu jis būtų nors kiek garbingumo turėtų šitą pamesinę bobą, jisai pažymėtų, kad aš esu vienas iš pirmojo greitoj žygiuojančių antilitvinistų Lietuvoje. Šiaip dabar žymiai daugiau už mane dirba tokie šventi žmonės kaip Žilvinas Vitojus ir panašiai, bet aš irgi vienas iš tų buvau, kuris kalbėjo garsiai apie litvinizmo pavojų dar tada, before it was cool.
Bet Tomkutė ne ta buvo, kuri man už tai pakabintų, kad ir mažą medaliuką, bet jau realų Vilnių, didžiavyris milicijos pulkininko ir kažkokios atejūnės išgama Ramanauskas. Net nesuprasi, padaras ar pydras apsinarkašinės. Net nereikėjo didžiai rašyti, berašti. Žurnalistikos lygis, ne, nu, jau kalbėjom apie tai, aš, nu, tai yra mainstreaminė žiniasklaidos, nu, jau būsios, reiškia, didelis dienraštis Respublika, nu, kaip jis atrodytų, kad didelis, nu, jo, jisai senas yra, nu, pat nepriklausomybės laikų ir rašo tokiais terminai. Gerai, tai vėlgi, milicijos pulkininko. Mano tėtis niekada nebuvo milicijoje, jis buvo vidaus tarnybos, ne pulkininkas. Ačiū už promotioną, papulkininkas. Kažkokios atejūnės. Nu, mano mama ukrainietė atejūnė. Jo, jie atėjo po karo, mano ukrainietiškoji pusė atėjo, atvyko į Vilnių. Mama su savo abiem seserim, dėdė ne, nu ir mama šiaip jau šlovino Lietuvą gimnastikoje sportiniai, du kart Lietuvos čempionė, atėjūnė. Taip, paprasčiausiai pridėjo į baimės, į kelnes iš baimės, matė, jo, o Jėzus, kaip čia jokinga. Taip, žiūrėkit, kuriame grasinama susidoroti ne tik su išgama Ramanausku, leksikonas paskolintas iš Ramanausko greitai, bet ir, kodėl išgama ne kabutėse idioti, bet ir su jo šeima, su Neliu ir antraja žmona, nes neaišku, kur kurva Ramanauska savo pirmąją žmoną padėjo. Žurnalistika, suprantat? Mano pirmoji žmona, Vilma Amžinatilsi, mirė prieš keletą metų, buvo puikus žmogus, su kuriuo pas mus dėja nesusiklostė. Santykiai ir mes susiskyrėm labai draugiškai, labai be pykčių ir tebūnėjai gero atminimo buvo moteris ir jį, jos nėra gyvų tarpė, dėja šiuo metu. Vilma. Tai va, su, tai virtu, nu, na, Romanauskas su Bengalis prikrovęs pilnas kelnes, suskubo nei valyklai į policiją pareiškimą daryti. Šitas durnius, ta prasme, tu debilė, tu boba, tu miško, tu šernė tratijamas. Tu žinai, kad yra e-policija, kad nereikia bėgti ten ar važiuoti tą policiją. Tu parašai e-policijoje pareiškimą. Ir neformaliai tebūnė pasakyta, kad tą pareiškimą dėl to grasimo aš parašiau tiesiog dėl to, kad kitaip negalima buvo pasiekti, reikėjo parašyti. Buvo akivaizdu, kad ten nieks nieko neištirs, kad ten anoniminis grasinimas. Ir kad greičiausiai tai net nelietvinistai ten ko gero... koks nors vienišas vilkas beprotis, nu, aišku, lietuvinistinių pažiūrų. Gal ten ir Minsko KGB, ten bet kas galėjo būti, bet aš ir tarp kitko nesakiau, kad aš čia kaltinu visą tą lietuvinistinę govėdą, kuri Lietuvoje yra prisiharborinusi. Nu, okei, okay, tai čia jis turbūt spėjat perskaityti, kol aš neku, kas čia parašyta. Ramanausko partneris iš LRT, konservatorius Bartoševičius iš dviračio žinių. Partneris. A, nu čia dėl to, kad Bartoševičius dirbo dviratėje. Nu, okei, okay, tai formaliai partneris. Svetim šalių išgamo ir nepribaigtas milicijos pulkininko Dalvajobas Ramanauskas greitai. Nepribaigtas. Gal tu nori mane pribaigti, boba? Pirmin. Atsargiai rinko, kiekvieną žodelytį nevartojo, jokių nepadarė. Jo, kalbėjau atsargiai, nes aš visada galvoju apie tuos geruosius baltarusius, kurių pas mus yra, apie tuos kovotojus prieš režimą ir tiesiog, kad tu norėjai, kad aš ten ločiau, kad jūs čia visi tokie. Aš esu pasisakęs apie politinę baltarusių tautą, politinę, kad ji yra labai prastos kokybės, aš tų žodžių neįsižodu, bet tai nereiškia, kad aš nepripažįstu, kad reikia kitas iki ir kažką gero apie jos pasakyti. Galų galės buvau svečiuose TV3-ose ir nu, ką man daryti jiems nepatogumo montuojant laidą, kai jeigu aš labučiau prišnekėjęs tavo paties retoriką, buvo batų pamesinę. Svetim šalių išgama milicijos pulkininko, ne milicijos durniauto. Gerai, ir PS grafomano ir bobos treitas. Čia apsidraudžia. Aš prasikau, pradėjau irgi prasidėjau tos pačios raidės. Pardon, ot jokingai, ne? Nu gerai,
Čia jis dar par Vitas Tomkus vėl prirašė, kaip sako, nu tautinas jautimėlis, ok, nors pas prieš, ką tik prieš tai sakė, pardon. Ir taip toliau, žiūrėkit, kas rašo, Lietuva lietuviams ir tik tai, nes mišrūnai jau naudojasi nelabai gerai. Ja, naudojasi nelabai gerai, sorry. Mišrūnai, čia aš. Jau greitai lietuvių Lietuvoje nebeliks, naikinant vietinius tokiais tempais kaip dabar, ne tik fiziškai, bet ir morališkai, panaudojant ne tik psichologinės priemonės, bet ir visą įstatymų galę, kuri veikia tik vieną pusę prieš lietuvius. Lietuva lietuviams ir tik tai. Akivaizdu, kad jis turi omeny etninius lietuvius, nes čia patys kalba apie mišrūnus. Mišrūnai iš viso konteksto yra etniniai. Ta prasme, žmogus tiesiog atvirų tekstų, jeigu, pavyzdžiui, gudresni ten kokie nors smarkuoliai su kariniam, parakariniam uniformom marširuojantis kovo 11 su deglais ir skanduojantis Lietuva lietuviai, lietuviams turi šiek tiek proto ir sako, kad mes turim čia Lietuvos piliečius, tai šitas nelė, jis kalba apie etninius lietuvius ir tai yra nu, tiesiog tiesiog nacizmas. Taip išeina. Tai prasme, Lietuva ne Lietuvos rusams, ne Lietuvos lenkams, ne Lietuvos žydams. Taip išeina. Nes mišūnai jau prie košim... Na gerai. Toliau jis rašo, jis pats prieštarauja savo. Na, manau, kad bent vienas lietuvis yra grina kraujas. Nu tai, okei. Okay. Šitiek tautų čia maišės ir persimašė tarpusavyje. Dar iki garsųjų Gedimino laiškų ir Vytauto atvežimo atvežtinių karaimų. Todėl nenustabu, kad kartais žydų kilmės Furmanavičius Furma girdi. Furma čia tas, kuris apie Omaną rašė. Omaną, kurio pavardė baigėsi ant man ir tam debilui susišvietė, kad čia kiekvienas su pavardė man pabaigo yra žydas. Tai Omanas yra apie, Furmanavičius apie Omaną yra parašęs galimai žydų tautybės, o čia pat tave tavo, reiškia, darbdavys, pas kurį tu ten nachleblinė, tai šudublikoj, jis tave žydų kilmės išvadina Furmanavičių. Kaip jūs ten patys nesusitarėt, nesusikūrėt legendų, ką kalbėti ir ko negalima kalbėti? Lenkų Jedinskį, Lenkai... Davinokit, aš manau, kad Jedinskis yra lenkas, aš manau, jis tiesiog vatnikas, o ta tautybės neturi, etniškumo neturi. Totorija Kubauskas ir Rusų armijos draugas Butkevičius savo Paulausku. Čia, žinot, kai kažkada aš parodžiau, kai Tomkus, šitą pamaisinę bobą pradėjo reikštis daugiau internete ir suteikė tribūną ne tik šeimų maršui, ten asmenant, kur Tapinas pajokavo, kad neaišku, ko daugiau toj, tam kambarį, toj filmuotojo medžiagoj, teistų ar neteistų. Tai ten Tomku prarvalo ir ant video produkcijos kūrimo ir jis buvo, jis kalbėjo vienam epizode su šituogė, su Paleckio, Algirdu Paleckio, kriminaliniu nusikalteliu ir va ta. Ir Tomkus, aš pradžiu vienam žmogui, kuris jį gerai pažįsta tą video, ir ten Tomkus ištisai kalba, nu, aš nežinau, aš sakyčiau, kaip idiotas, bet tas mano pažįstantis Tomku žmogus, ten bičiulis sako, čia girtas jisai greičiausiai. Matot, vėlgi, Lietuva yra, gali būti visokia. Ne? Lietuva gali būti nepriklausoma, Lietuva gali prorusiška, gali būti proamerikietiška. Ir visais atvejais kiekvienas gali sakyti, aš esu Lietuvos patriotas. Ir prie ruso, ir prie amerikiečio, ir prie lenko. Tai yra, tai aš dėl tos patriotų savokas, tarkim, ją ir atidėkime į šalį. Bet aš vis tiek matau savaip yra, kad nu, gerai, nepatinka epitetas, taip yra. Jūsų senelis buvo raudonas, jūsų tėvelis buvo iš pradžių raudonas, paskui trispalvis. Dabar vienas sūnus tapo trispalvis, kitas sūnus tapo kaip, nu, kokios, gerai, kokios jūs spalvos? Nu, tu tikiuosi nežydras. Ir raudonumą. Viskas. Ir spalvų gamą uždaromą, kuo mes panašus, esame abudu užrybėje, nepageidaujami, atstumtieji. Tai vat man atrodo, kad čia irgi rašyta girtam stovė, nes čia yra visiškai prieštaravimai pačiam savo paties tezams. Taip. Tai va, Butkevičius ir Paulauskas, čia jūs pagaidino. Čia Paulauskas turbūt tas, reiškia, tas bežiona, kaip jis, tas signataras nominaliai. Ne Artūras Paulauskas, kitas Paulauskas. Ir Butkevičius, tas beje, irgi ugalovnikas, teistas ir sėdėjęs kalėjime, Rusų armijos draugas, kurį pats Tomkus irgi tam pasikvečia pas į video laidas. Nu gerai, ką čia, gerai, Simonko Šuraimo Romanauskui, kurie apdergė Lietuvą, bet kada gali mamos ar kito giminaičio tėvynę pasimėti, kur, kada aš apdergiau Lietuvą, tu, bežionė, tu, boba, tu pamesinė. Jeigu aš neigiamai atsiliepiu apie tokius kaip tu, apie ketvirtį ar netgi trečdalį mano paskaičiavimais,
penktosios kolonos mes tokių turim, tai nereiškia, kad dirgiu Lietuvą ir kalbu taip blogai apie Lietuvą. Tai, pasirinkti Rusiją, Baltarusiją ir Ukrainą. Ukraina man. Kodėl aš turėčiau pasirinkti Ukrainą? Ir ankavadistų išpirai gerai, Zingeriai. Ir Lipšicui, žurnalistika, jis net nepasivargino išsiaiškinti. Ir nieks jau nepataisė jo to redakcijai, kad ne Lipšicas, o Lupšic yra pavardė žmogaus. Gerai. Lietuva priklauso lietuvims. Iš Drobesko dėl Labdaros koncerto pilietybę atėmė. Čia, jie, žinokit, jie visi, vat, visi ta šunauja virkauja, kad iš Vatinės Drobesko atimta pilietybė. O kad į Vatinę, tai, nu, akivaizdu, kodėl taip galima teikti. Aš esu savo Facebook'e, jeigu paieškosit Drobesko, radęs, kur Instagram'e Drobesko, kai kilo visas tas kipšas, uždėjo širdutę ant absoliučiai ant lietuviško Vatinio komentaro. Kažkokios Vilniuje gyvenančios rusakalbės vatos, kuri išdergė mūsų šalį ir mūsų lietuvius į šuns dienas, taip kaip jie moka, kad čia mes... Tik to, ir Drobesko uždėjo riebę širdelę, nu tai po to man apskritai jokių klausimų dėl Drobesko neliko nuo tada. Nu gerai, čia toliau jis dar čia myšė, šitą aš atsidariau... Vitas Tomkus plus autoriaus trigrašys. Nu, debilė tu. Nu, tai jeigu tu rašai, tai prie ko čia tavo trigrašys. Visas tavo straipsis yra trigrašys, bežionė tu. Taip, čia mes su Saldžiūnu, jis įsijungė kažkur ir pasiklausiu jo pokalbį su karybos ekspertu Saldžiūnu. Karybos ekspertų Vaida savęs niekada nevadina, jis apžvalgininkų savę vadina ir labai griežtai atsiriboja nuo savęs vadinimo ekspertų. Savęs taip niekada nėra vadinęs. Čia tavo insinuacija, bobotų, pamesinė, prasmirdusi. Laivo šliuha. Taip, kadangi buvau prisipažinau, kad tuo metu buvo nesubrendę, o vienas dar laksydavo po stalu, aš neprisipažinau, kad aš buvau nesubrendęs. Čia laksydavo po stalu turbūt Vaidas, nes akivaizdu Vaidas yra jaunesis už mane ten keliais metais. Bet man buvo sausio 13, man buvo, žinokit, 20 metų. Tai aš ir nesakiau, kad aš buvau nesubrendęs, man buvo 20 metų tada. Taip, kažkai, PS... ir dar Vito Tomkaus trigrašys. Tu durniu, tu supranti, kaip tu atrodai. Tu rašai straipsnį, tu niekad jo nebaigi žmoniškai, vis laik darai tos poskriptumus ir dar vėliau pridedi tą Vito Tomkaus trigrašį. Tu supranti, koks tu durnius esi. Gerai, dabar apie mano tėvus. Prokrastinavau šitą įrašą, nes aš jį darau ne dėl to, kad man labai norisi apie tai kalbėti, o dėl to, kad reikia. Nes penkta kolonija Lietuva puola ne tik Omaną, Miliūtę ir kitus šios žmonės, bet ir mane. Ir labai dažnai dėka visokių šliuchų, tipo Tomkus ir Janutinė ir panašus, yra labai daug melo ant mano tėvų. Pradėsim nuo mamos, aišku. Tai... su karu ta šeima mano ukrainietiškoj mamos pusė atsidūrė Vilniuje. Trys seserys ir brolis. Brolis ne Lietuvoj, o trys seserys Lietuvoj. Mama vidurinė sesuo. Mama sportininkė. Sportinės gimnastikos. Tai yra labai sunkus dalykas. Tai yra... žiauriai sunkus sportas ir nemėsio mano mama yra du kart Lietuvos, kuri tuo metu vadinosi LTSR čempionė. 59 metai ir 60 metai. Ir ne šiaip sau čempionė, o dėmesio abiem metais iš eilės mano mama visose keturiose rungtyse, tai yra ten tas baisus reiškia rastas, lygiagretės, ten labai, labai sunkus dalykai. Visose keturiose rungtyse pirma vieta, plus absoliuti įskaita pirma vieta. 59 metai. Penki aukso medaliai. 59-ais. 60-ais metais po metų lygiai tas pats. Keturios rungtys aukso medaliai. Ir įskaitoje bendroje irgi absoliuti Lietuvos čempionė. Penktas aukso medalis. Du kart Lietuvos čempionė sporto. Gimnastikos sportinės. Ir kai Tomkus ar kita šliuha
kalba apie kažkokius atejūnus, kad čia mano mama yra iš kažkokias pusiau žydelka, kažkokia pusiau ukrainietė iš Donbaso. Mano mama etniškai yra trim ketvirčiais ukrainietė, nu kiek mums žinoma, ir ketvirčių vokietė, nes jos senelis, mano senelio tėtis, senelio Vladimiro arba Valdemaro tėtis buvo vokietys. Ir techniškai ir aš turiu kažkiek vokiško kraujo, tai bus nedaug ten, kiek ten procentų. Bet aš to niekada nesididžiavau ir to ir save nejaučiau nei vokiečio, nei ukrainiečio, tiesą sakant, nejaučiau, nes aš lietuviškas darželis, lietuviška mokykla, sesuo, tėtis, lietuviška visiškai aplinka visame kame ir tik tiek, kad su mama mes kalbėdavom rusiškai, nes nei aš, nei sesuo mano Elena, nu nemėgom, kai tas slaviškas akcentas lietuvių kalboje, nu tiesiog, bet tai kalba lietuviškai puikiausiai. Akivaizdu, kad po tokių pasiekimų mama liko sporte, sportinė gimnastika, kartu dirbo ir jau su meninė gimnastika, ir ji buvo trenerė, dirbo gimnastikos mokykloje Vilniuje, be abejo. Nu, tai ir viskas. Aišku, kūno kultūros institute susipažino su mano tėvu ir jie tapo šeima. Abu žiauriai gražų žmonės yra nuotraukos laidoje gimė tą pačią dieną LRT, tik aš, tiesą sakant, nesuprantu, kam reikia žaidinėti mano motiną. Tas užkadrinis Filadelfijos balsas vadina ją Marija. Jos vardas yra Marija. Jūs Filadelfijai sušikti, išsikratykite iš savo makaulių tą kalbajobų įdiegtą, tą kirčiavimą, ne va tai teisinga. Mano mama yra Marija, o ne Marija. Kas ten produsuoja tą laidą? Siaubas. Tai va, tai mano mama visą gyvenimą dirbo sporte, sporto mokyklo, aišku, trenerė pradėjo, ten baigė tuo, ką mes greičiausiai šiandien vadintume vadybininkę. O paskutinis jos darbas buvo, jau po kovo 11, jau Laisvos Lietuvos laikais, ji dirbo kaip civilinė samdoma darbuotoja pasų poskyryje. Aš nežinau, kokia turi būti užpūvusia makaulė, koks turi būti sąžinės koeficientas žmoguje, šiuo atveju šliūhoje, nu, šliūha irgi žmogus, tokia kaip Janutin ar ten kita Boba Tomkus, kad ištrauktum iš kažkur, kad čia milicininkė, jinai kažkokį milicijų dirbo, to niekada nebuvo nieko panašaus. Gal čia dėl to, kad pasuposkiriai, nes pasuposkiris buvo VRM, bet čia lietuviška jau tvarka, jau čia senokai po kovo 11 ir civilė buvo, jinai niekad neturėjo antpečių, kas nebūtų buvę irgi blogai. Tai su mama paprasta viskas. Su tėčiu dabar. Mano tėtis baigė savo karjerą, išėjo į pensiją, būdamas Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos pulkininkas leitenantas. Jis automatiškai tapo pulkininku leitenantu, kai Lietuva atgavo nepriklausomybę ir būdamas sovietinės Lietuvos vidaus reikalų sistemos papulkininkis, nominalus, niekada neturėjęs jokio karinio vieneto savo komandoje. Nu, nesąmonė, nu, tai to viską paaiškinsiu. Jis automatiškai tapo papulkininkis, yra pulkininkas leitenantas normaliose kariuomenės. Pas rusus podpulkovnik, jis, ta prasme, jis nebuvo nei promautintas, nei demautintas. Jis iš papulkininkio tapo lietuviškų papulkininkų, kas lietuviškai vadinasi pulkininkas leitenantas. Ir ramiai baigė savo karjerą, šitam laipsniai, garbingai ir sumylimas ir gerbiamas. Ir dabar jam yra 86 metai. Kai kokiu būdu jis tapo karininku? Tėtis imtynininkas, irgi sportininkas. Ir kai jisai ėmė studijuoti tam pačiam kūno kultūros institute, kur susipažino su mano mama, jis buvo imtynininkas. Graiko-romeniškos ar laisvosios ir sambo savigina. Ir juos visus ten tuos, reiškia, lietuvius gavrikus, pirmakursius, be jokių klausimų, susėmė ir darė iš jų, kaip tais laikais buvo įprasta, darė iš jų karininkus. Ir buvo valstybinis egzaminas, kurį išlaikė, jie visi gavo, ten nieks neklausė, nori, visi gavo jaunesnį leitenantą. Reiškia, pirmasis sovietijai karininko, nu, žemiausias, pirmasis laipsnis. Trečiam kurse, to paties KKI,
Į Kaliningrade juos gainėjo kaip kareivius privalomų būdu, absoliučiai visus, irgi tai nieks neklausė, nori, nenori. Susėmė, gainėjo ir... Ir tos, reiškia, būsimuosius jaunesniosius leitenantus. Tada 64 metais, matot, aš skaitau, aš nuvažiau pas savo tėvus galutinai viską susikonspektuoti, kaip ten kas buvo. 64 metais paima į partizanus. Partizanai su vietmečiu buvo tokie, kaip čia tiksliai išverst. Čia buvo zborai, rusiškas žodis, surinkimai. Nu, kitaip sakant, kai tu turi kažkokį karinę prievolę, ar kaip eilinis, ar kaip ten karininkas, tave kars nuo karto paima pratyboms. Tai normaliausiai kariuomenėse būtų pratybos, pas rusus tai buvo zborai, man atrodo, o jau nu, atnaujinti įgūdžius. O liaudėje vadino partizanavimu, pašiepiančiai ir tai, žinot, klauniški, sovietinės vajenšinos dalykai. Šiaurės miestelėje vieną mėnesį jos gainėjo ir tai jau buvo... Gerai, taip jis tampa karininku, taip jis tampa tuo, kuriam automatiškai ateina kas kažkiek metų vis nauja žvaigždutė ant antpečių, bet ne dėl to, kad jis ten tarnauja kažkur karinę miestelį, kaip implikuoja ten tą šunauja, kad ten mane turbūt vežiojo po visą sovietiją pulkininko, iš to pulko sūnus, ten kareivinėse, nieko panašaus. Tada tėtis 5 metai trenerių dirba, trenerių Dinamo draugijų, dirba trenerių Žalgiryje, dirba trenerių aukšto meistriškumo mokykloje. Tada mano tėvui, dar kart kontekstas, imtynės ir sambo. Tėtis, beje, irgi 2 Lietuvos čempionas. Atsiprašau, pamiršau pasakyti. Tiesa, nepaklausiu metų. Bet jis irgi yra laimėjęs 2 aukso medalius, laisvų imtynių ir sambo. Tai va, kaip geras specialistas šito dalyko, jis treneriauja ir jam pasiūlo į Bartašiūno vidaus reikalų ministerijos mokykla, kurioje ruošia karininkus, iš kurių apie 90% siunčiami į kolonijas dirbti su kaliniais. Ir ten mano tėtis dėsto savigina. Kitaip sakant, mano tėtis moko tuos mentus, kaip reikia muštis gerai, kaip reikia apsiginti ir jeigu reikia duoti galvą. Ir, nu, nes sambo tėtis be laisvų imtinių. Ir jam šiandien 86 metai ir aš esu tikras, kad net šiandien, jeigu jam pasitaikytų po ranką koks nors laivo šliūha tratėjimo šerno snukių kaip Tomkus, tai jis Tomku ir dar ir šiandien gerai atspardytų šikną ir dantis išmuštų. Tai va, 10 metų mano tėtis nepakyla nei vienu laipsniu, nepaisant to, kad jis gauna apdovanojimus už gerą darbą. Geras darbas yra treneris ir čia įvyksta įdomus momentas, apie kurį man tėtis niekad nepasakojo, papasakojo dabar, kai aš specialiai čia nuvažiavau nesinai. Ir kai vienas pareigūnas, kuris buvo toj mokykloje prie vadovaujančių, pasikvietęs mano tėtį, privačiai jam pasakė vieną dalyką, svarbų dalyką. Jis jam pasakė, kad tu pamiršk apie karininkišką karjerą. Tu daugiau laipsnių negausi. Dėl ko? Dėl to, kad sovietinės struktūros išsiaiškina, kad mano tėčio tėtis, mano senelis Jonas, priklausė Šaulių sąjungai. Tais metais tiesiog bet kas labai dažnas atvejis buvo, kad prieš pat 40-uosius, nu, atsimenant, Lenkų ultimatumas kovo mėnesio 38 metų, tai labai dažnas Lietuvos vyras, kuris buvo mobilizuojamas, kuriam priklausė karyba, tapo ir Šaulių sąjungos nariu. Tai mano tėčiui tet-a-tet kabinete vienas garbingas žmogus, lenkiškų vardų ir pavardę, pasakė, tu žinok, tu negausi aukštesnio laipsnio, nes vat, išsiaiškinta apie tavo tėtį. Bet mano tėvui tas laipsnis karinis buvo absoliučiai nusispjauti, nes tai ne tame karjera buvo. Karjera buvo darbe su sportu. Treneris vėliau reiškia ir vadybą sporto. Ir tėčiui apsužiai tas kaip ir nerūpėjo. Ir po majoro, kuris jau tada buvo prisitarnęs, jis niekaip negavo ilgus metus, kaip aš supratau, pat polkovniko. Tiesiog negavo, nes buvo išsiaiškinta, kad giminiai Šaulių esama.
Tada jam pasiūlo dirbti Dinamo draugijoje, sporto draugijoje Dinamo. Ir Dinamo sporto draugija, kas iš vyresnių žino, kad tai draugija tampriai susijusi su VRM, su vidaus reikalų ministerija. Ir taip ją sukūrė Dzeržinskis. Ir tas turi, aišku, negerą šleifą apie tą draugiją, bet tais laikais Lietuvoje ta Dinamo sporto draugija tiesiog buvo dar viena sporto draugija, kaip ir sporto draugija pavadinimu Žalgiris ar ten darbo rezervai. Tik tiek, kad tai buvo susijusi su vidaus reikalų ministerija draugija. Bet nedaugiau. Ir mano tėtis pradeda dirbti ten skyriaus viršininku. Skyrius vadinasi tardymo ir rankų laužimo jokaujų. Tėtis dirbo skyriuje viršininku, skyriaus pavadinimas fizinio parengimo ir organizacinio masinio darbo skyrius. Mano tėtis prižiūrėjo visų vidaus reikalų ministerijos darbuotojų fizinį rengimą. Ir kažkur metu jis gauna ir tą prakeitą podpolkovniką. Tada ateina laikai perestroika ir taip toliau ir pirmieji sąjungoje iš sąjunginės Dinamo pavaldumo sąjunginio išstoja kaip nekeisti ukrainiečiai. Lietuvos Dinamo draugija išeina iš sąjunginio pavaldumo 89-90 metais antri sąjungoje Sovietijoje. Tada įsteigiama Lietuvos Respublikos Dinamo draugija, mano tėvas vis dar dirba tenai. Ir jis netrukus gauna, jau po kovo 11 jis gauna ir jau Lietuvos vidaus reikalų ministerijos uniformą, kuri nei policijos, nei kariuomenės uniformą. Tai sovietų Lietuvos laikais tėtis kartais, kai aš matydavau su uniformą, tai būdavo vidaus reikalų ministerijos karininko uniformą, kuri neišmanančiam atrodė kaip kariuomenės uniformą, bet faktas yra tai, kad vidaus kariuomenė nebuvo sovietinė armija, kaip implikuoja to nežinantis, o greičiausiai žinantis mano šeima norintis apšmeišti ir šmeižintis išsigimeliai, kaip šliūha Janutinė arba dar didesnė šliūha Tomkus. Įsisteigia Lietuvos Respublikos Dinamo draugija ir mano tėtis toliau dirba iš esmės tą patį darbą fizinio rengimo ir sporto skyrius prie vidaus reikalų ministerijos. Čia jau po kovo 11. Tada Vagnorius tuometinis premjeras pasirašo nutarimą, kur pirmas punktas yra likviduojama Dinamo draugija. Antras punktas, kurį surašė mano tėvas, parašė tą raštą. Antras punktas yra apie tai, kad visą kilnojamą ir nekilnojamą turtą Dinamo perdodo į vidaus reikalų ministeriją. Šitaip susiformavo fizinio rengimo ir sporto skyrius. Taip, mano tėtis ten davęs priesaiką Lietuvos Respublikai, pulkininkas leitenantas Eduardas Ramanauskas, Jono, garbingai baigė savo karininkišką tarnybą, 99 metų kovo 1 išeina į pensiją. Mano tėtis visada buvo pavyzdys man, tai tikras džentelmenas ir karininkas. Apskritai keista, kad vaikis iš neturtingos Kaišiadorių apylinkių šeimos turi tokias džentelmeniškas manieras ir yra toks pavyzdys. Visų mylimas savo darbe. Nepaprastai geras žmogus, man didelis pavyzdys. Karininkas ir džentelmenas. Idealus tėvas. Kaip ir motina. Yra nepasipylę gal ten pavieniai atvejai, ačiū Dievui. Yra jau buvę, kai mano tėtį apšmeižė vienas padugnė, išvadino mano tėtį kagabistų. Tas padugnė gavo, išsisuko nuo baudžiako, bet jam iki teisminis buvo iškeltas ir byla jam iškelta buvo. Ir jis gavo laidavimą, išsisuko savo žmonos laidavimu. Šiuo metu, dėl lygiai to paties šmeižimo, mano tėtį vadinant kagabistų, aš esu padavęs 3 pareiškimus ir yra pradėti ikiteisminiai tyrimai. Tai jeigu norit kas nors į kompaniją, ten furmą, tu gal nori, ar ten tas šliūha su brodavke, laivę tratė tas Tomkus, ar ten kiti, jeigu norit irgi ikiteisminį gauti, tai tada prašom, pavarykit, pažiūrėsim, kuo jums tai baigsis.